Sveiki visi, jūsų dėmesio dar vienas TV3 sport komentatorių podcastas ir šį kartą NBA restartui skirtas epizodas. Ir studijoje virtuale yra trys žmonės, Rytis Vyšniauskas, Romanas Burštėnas ir mūsų svečias, buvęs krepšininkas, Tautvydas Šležas, kuris yra NBA guru mūsų ir bus atsakingas už ekspertinę nuomonę, ekspertinę dalį ir pažiūrėsime, kaip seksis Tautvydui. Iš pradžių šiame podcast'e, o paskui pažiūrėsim gal ir kitame vaidmenyje. Sveikas Tautvydai, sveikas Rytį. Pradėsim gal nuo Tautvydo, gal įdomu sužinoti, ką tu veiki pastaruoju metu, kaip baigėsi, turbūt jau taip galima sakyti, tavo krepšininko karjerą ir kokie tavo ateities planai. Na taip ir gyvenu, žinot, dabar praeitą vasarą faktiškai baigiau tą krepšininko karjerą, priežasčių gan nemažai, visų pirma, keičias tas krepšinis, dabar visiems tų pataikančių reikia ar ne, ir jau aukštaugiai turi pataikyti, tai mačiau, kad kasuosi vietoj, kaip pasakytos, va tokios kažkokios, ar ne, perspektyvos persilaužti, nebuvo daug, pajutau tas visas procesas iš tuščio į keurą, tai kadangi jau daug metų labai domiuosi ir to krepšiniu ir turiu svajonių, kas susijęs su vadybinė puse ir treniravimu, visus tos procesus studijuoju, tai tiesiog nusprendžiau, kad, aišku, žinoma, traumas prisidėjo, praeitais metais buvo visa čiurna nuplyšus ir pilnai taip niekada neatsigavau. Tai tiesiog nusprendžiau, kad toj pusėje yra daug daugiau potencialo, daug daugiau yra aistros, daug daugiau yra, kaip pasakyti, kažkokių organizacinių įgūdžių. Ir ties tenais dabar bandau fokusuotis. Aišku, dar esu toks nepataisomas perfekcionistas, labai keliu savo aukštus standartus, tai ką bedaryčiau, mėgstu daryti gerai. Tai tiesiog atėjo toks momentas, kad nebepatikau aš savo kaip žaidėjas, nebegalėjau, kaip sakant, kažkokiam savo lygį žaisti, mačiau, kad mintis visai kitur, tai tas sprendimas buvo palyginus lengvas, aišku, truputį buvo keista suprasti, ar ne, kas viskas pasaulyje aplink vyksta, be iš sporto pasaulyje atėjus, bet nežinau, viskas neblogai, aišku, čia ta korona truputį pagriovė visus planus, bet domiuosi ir verslo pasauliu, domina visi irgi tie procesai, kur vyksta ir, kaip sakant, principai visur panašus, bet nu va taip ir bandau užimtas, bandome čia tokią idėją kurti, toks servisas padėti aukštaūgiams, kai kuriais klausimais per daug nesiplėsiu, nes po to dar idėja pavoks, bet nu va taip va, pamažu, žinoma, nuo krepšinio niekada tos mintis netitrūksta, bet va taip, va, visa širdis kažkaip yra treniravime, vadyboje, mane tie dalykai labai veža, ypač visos NBA verslo subtilybės. Tai tas procesas apart kažkokio psichologinio perėjimo tokio, kad nereikia treniruoti, važiuoti ar panašiai. Šiaip visai ta tranzicija visai nebloga buvo, nes buvau pasiruošęs plius minus, turėjau ir tų hobių, ir pomėgių, ir viskas tikrai gan neblogai. Šiaip tu tada jau NBA temą liečiant, man įdomu būtų išgirsti, mes jau truputėlį bendravom, susipažinom, kas yra man retas atvejis, kai sutinki lietuvį krepšininką ar netgi kažkokį tai žmogų prie krepšinio, kuris labiau domėtųsi NBA virtuve, ne Eurolyga, ne Lietuvos klubų reikalais, o būtent tuo NBA pasauliu. Kuriuo metu galbūt tu pats supratai, dar žaisdamas, kad tave labiausiai domina būtent NBA procesai, tas tikrasis verslas krepšinyje ir tas modelis, kuriuo dirbama Amerikoje? Na, tas modelis ir tavo pavadintas tikrasis verslas, taip aš ir pavadinčiau, nes kaip ir žaidėjas, nežaidžiu aš pačiose aukščiausių lygio organizacijose, bet labai, vat, nežinau, gal tas toks užknisdavo, nežinau, žodžiai nesilaikymas, kažkur pinigai nesumokėti, kažkur, aišku, NBA tokių dalykų nėra. Ir tas NBA gal tokia yra lyga nuo jaunystės, kai Eurolyga mes galėdavom įsijungti ir pasižiūrėti, ar ne? NBA reikėdavo laukti žinių 30 sekundžių, kad pamatyt, kaip Ilgauskas su Klyblendu 2 taškus įmeta. Ir per tas 30 sekundžių ten seilės varvėdavo. Tai
Pajutau tiesiog va, tas momentas, būtent, kad NBA man patinka po tos tokias vertybės, kad kažkoks skaidrumas, sąžiningumas visiems yra vienodos sąlygos, pavadinkim, kas liečia komandų organizacijas, agentai galbūt ten kita tema, bet va, tas traukia labai mane NBA kokybę, NBA viso to verslo kokybę, visas tas žaidimas ant stipriųjų, stipriųjų, aišku, to komandinio nemažai žaidimo, bet stipriųjų individualių įgūdžių žaidėjų tų pusių. Aikštelė platesnė, daug daugiau viso to vaizdo, dar pavadinkim tokie, kaip ir tau rytį minėjau, nėra to tokio emocijom paremtų kažkokių kvailų sprendimų, atleidimų, visas ta žaidimas toks ramesnis, neveltui žaidėjų lygą ar ne. Ir visas tas produktas tiesiog mane labai traukia ir labai patinka. Nu kągi, galbūt galim tada ir pradėti. Aš manau, kad jeigu ateityje mes turėsime galbūt tautų daugiau klausimų sukauptų, galbūt mes atskirą podcastą rašysim, nes aš matau, kad ir pats turiu jau daug klausimų, bet kadangi tai yra visgi sezono restartui skirtas podcastas, tai mes labai jau negalime nuklysti į šonus, nors yra tokių pagundų. Gerai, visų pirma, prieš restartą reikėtų priminti, kas buvo iki restarto. Tai buvo jau pakankamai seniai, viskas sustojo kovo pradžioje. Kai kurie žmonės jau galbūt ir pamiršo, kad krepšinis dar tęsis šį sezoną ne tik 3-3 ar ten draugiškos kažkokios rungtynės, kur motivacijos galbūt ne pernelyg daug. Čia mes turime 22 komandas ir galbūt, nežinau, po vieną galbūt ir vienas ir kitas iš jūsų po vieną konferenciją galbūt norėtumėt priminti arba, nežinau, savo kažkaip sugalvota sistema, kasgi vyko čempionato sezono pradžioje ir kaip viskas sustojo kovo mėnesį. Nu, aš taip pradžiai gal įvedant jau grinai diskusiją į pokalbį, galbūt grįšiu atgal šiek tiek į pačią pradžią, kai buvo tik sustabdytas sezonas, tai buvo gan šokiruojanti naujiena, nes NBA pasaulis vėliau reagavo tikrai viską, nei pavyzdžiui futbolas Europoje ir kol nepasitaikė tas Rudy Gobero precedentas, tol atrodė, kad bus žaidžiama ir netgi bus žaidžiama su žiūrovais ir netgi LeBronas Jamesas bendraudamas su žiniasklaida sakė, jam nesvarbu, kaip ten Europoje futbolas tuščiuose stadionuose, jisai žaidžia dėl fanų ir tuščioje arenoje savęs neįsivaizduoja, bet nu, aišku, tada jau smogė realybė, kad čia nėra juokai, kad ta pandemija egzistuoja ir kad jau į NBA lygą į vidų tarp žaidėjų virusas įlindo ir yra nukentėjusių tiesiogiai, tarkim, Karlo Anthony Townso mama paliko šį pasaulį sirgdama COVID-19, tai vėlgi artimoje aplinkoje yra ta rizika, ten Aaronas Bainsas dalinosi savo patirtim, jisai sirgo su simptomai, sirgo gan sunkiai ir visą laiką sakė, kad labiausiai pergyveno, kad neužkrės savo artimų, mylimų žmonių, nes, nu, aišku, mes visi suprantam, kad aukščiausio lygio atletai, prisižiūrintys sportininkai, prasirgs tuo virusu, net jei yra simptomai ir nieko jiems nebus, bet tu gali užkrėsti vyresnių žmonės, savo giminės ir taip toliau. Tai, žodžiu, tada, kai jau buvo aišku, kad sezonas stabdomas, man atrodo, ir aš sekdavau Adamo Silverio visas konferencijas, tos internetinės, ką jis kalbėdavo, jie patys galbūt ilgą laiką nežinojo ir ieškojo optimalaus sprendimo, ką galima būtų daryti, kad sezoną pabaigti ir kokiu būdu jį išgelbėti. Ir tikrai, manau, ne vieną variantą svarstė, kol galiausiai buvo apsistota ties ta Floridos Orlando burbulo idėja, kur, aišku, sudėliotas jau kalendorius yra keičiantis ir kito sezono planus, tai yra naujokų birža dabar jau bus rudenį laisvų agentų rinka, tas beje paliečia ir Eurolygą, aš manau, nes Eurolygos klubai įpratė žvalgytis NBA Summer lygoj, sulauk laisvų agentų, žaidėjų, kurie nepasirašo su NBA klubais, dabar jiems neišeina, nes palį Eurolygą reikia žaisti, o NBA tuo metu vykdi savo procesus, tai tikrai viskas taip gerokai susijaukė, bet man atrodo, kad priimti teisingi sprendimai ir su gera kontrolė, aš labai tikiuosi, kad sklandžiai vykstas Orlando burbulas, nors išlendavo dabar ten Lou Williamso, tarkim, istorija, kad pasišalino iš burbulo dėl asmeninių priežasčių, dėl laidotuvių, kaip suprantu, o buvo užfiksuotas kažkur naktiniame klube. Vienas pietus valgantis, jo. Tai aišku, kad tokių dalykų negali būti.
Ir vėlgi yra tų niuansų, kad ne visi žaidėjai grįžta į tą burbulą, komandų sudėtis šiek tiek pasikoreguoja, kažkurie žaidėjai galbūt dėl savo asmeninės situacijos, kaip tarkim turim Davį Bertanį, jis atsisakė žais, suprasdamas, kad tampa neapribotų laisvų agentų, Wizards nelabai ką pretenduoja ir jam turbūt net nebūtų labai prasminga dabar rizikuoti žaisti šitą trumpą gabaliuką, kur Wizards gal net nepatenka į play-offus, o maža ką susižeisi ir tau laisvų agentų rinkoje tada bus problemų. Tai turbūt pasitarė su agentu, priėmė tokį sprendimą, kitų žaidėjų pozicija skiriasi nuo jo. Tai va, pradžiai įvedant, sakau, būtų tokie akcentai, prisimenant, kaip viskas sustojo ir kaip vyko procesai, kad grįžtų krepšinis, o dabar jau turbūt galima konkrečiai judėti prie komandų, tai aš galbūt ir Tautvydui taip suformuluočiau klausimą abstrakčiai. Iš visų organizacijų, kai tu stebėjai prieš sezoną, kurios tavo akimis labiausiai nustebino gerąją prasme, iš kurių galbūt tu nesitikėjai, kad bus taip, kaip buvo? Pavadinkim, kaip ir nustebino ir nenustebino, aišku, imant Miami komandą ar ne, tikrai garsėja organizaciniais ir gerais draftais ir organizaciniais įgūdžiais. Bet drąsus sprendimas buvo ir Jimmy Butlerio atvykti tenais daug kritikuotas. Drąsus buvo sprendimas ir Whiteside išsiųsti į Portlandą, ar ne, ir Bemojo Debajo paskirt faktiškai pagrindinio žaidėjo vietą. Netgi Jimmy's Butleris pripažįsta, kad Adebajo numeris vienas žaidėjas Miami yra. Tai dar kartą įrodo Peto Riley tokius, nu, va, niekam nepatinkančius, bet jam labai patinkančius sprendimus ir nedraftuotų žaidėjus. Priminsiu, kad startė dabar žaidžia ir Duncanas Robinsonas, ir Kendrickas Nanas, kurie atėjo yra iš G-lygos. Ir va, tasai toks bendras jų darbas su Eriku Spolstra jau daug metų ir nežinau, jie ten to žaidėjus su kažkokiu padidinimuoju stiklu turbūt žiūri G-lygoje ar ne, ir pritaiko savo sistemai. Nu, tai vat man Miami's tikrai labai žavi ties šituo aspektu. Aš pasakyčiau, mano jie netgi yra juodasis arkliukas rytų konferencijoje. Visi kalba apie Bostoną, Milwaukee's, bet Miami's pasipildė ir Andrei Godalą, kuris faktiškai jau buvo verslo pasaulį, bet turbūt tiesioginis buvo pasirašytas žmogus stabdyti Antetokounmpo, gal ne nuo pat pradžių varžybų, bet vat nuo suolo įleidusi aikštelę pastoviai, kad turėtų Antetokounmpo kažkokį ar ne ten pressure, kad nesijaustų taip laisvai aikštelį. Tai įmant rytų konferenciją, Miami's tikrai mane žavi iš visų pusių ir tas jų, pavadinkim, bendras naglumas, komandos veidas, niekada tų dalykų negalima nuvertinti. Plius visas tas dabar procesas toksai yra, kaip Europos čempionatas būtų, kaip žaidėjom kažkoks training campas, europiečiam klausiau ir kelis interviu, kad ten amerikiečiai skundžiasi ar ne, kad va Jezu, čia mes taip yra. Na, europiečiai prie to pripratė, jie taip gyvena kiekvieną vasarą. Ir būtent tokio formato varžybose to naglumo labai reikia, kad diena iš dienos, ne sezono metu, bet diena iš dienos būtent per tą trumpą laiką pasiekia rezultatą. Miami's man labai puikiai visą tų jų viziją atitinka tai, kur dabar visa NBA yra. Ir aš manau, jie turi labai daug šansų kažką nustebinti. Kažką nustebinti, kažką nenustebinti. Aš tai iš tikrųjų Miami irgi žaviuosi. Aš pavyzdžiui galvojau, kai jau baigėsi didžiojo trejeto era Lebrono, Vaido ir Bošo, aš tikrai maniau, kad jie daug ilgiau kentės. Kad tikrai bus sunkesni laikai, bet jie labai greitai pasitvarkė. Labai gražiai išlydėjo Dwayne Wade'ą paskutiniam jo sezone ir pradėjo formuoti tokią įdomią komandą, kur tu turi daug talentingo jaunimo, turi, tarkim, tokį veteraną patikimą europietį kaip Goranas Dragičius prie viso ko, apsistatai metikais. Iš tikrųjų, Duncanas Robinsonas yra man toks atradimas, kur žaidėjas polime laisvai gali nuo antros iki ketvirtos pozicijos užimti, praplėsti aikštelę ir nuo jo rankelę, tai yra įspūdinga. Nors šiaip, kaip aš jokauju pagal vardo pavardės kombinaciją Duncan Robinson, tai jis turėtų žaisti Spursuose. ir Tyler's Hero, pavyzdžiui, dar toks irgi yra įdomus žaidėjas, kurį jie surado, tai aš pilnai pritariu, kad nu, organizacija fantastiškai. Žinai, dar dadėsiu į tą vadybinį dalyką. Ir po to vaido išėjimo buvo pasirašyti trys žaidėjai. Ir James'as Johnson'as, Tyler'as Johnson'as
ir Dionas Vaitersas kartu ten per kelis metus, bijau pameluoti, apie 150 milijonų. Buvo tuo metu jie to verti, bet žiūrint kelis metus į priekį, prasta buvo investicija. Johnsonas truputį jau ir ten pražilo, pavadinkim, Vaiterso su savo antikom, bet kaip jie sugebėjo su tais keliais prastais kontraktais nenužudyti savo ateinančių 5 metų, čia yra neįtikėtinis vadybinis. Kaip Petas Railis sugebėjo išlankstyti per treidus, per bajautus, ir jie niekada nėra tam tokiam giliam rebuildą, ar ne? Nuo pat 2006 metų, gal turėjo vienus metus, tam, kaip Šonas Merijonas, Žermėnas Onilas žaidė, bet pastoviai randa būdų, kaip išeiti iš tų tokių situacijų. Tas dar labai ypač žavi. Tai, liekant rytų konferencijai, aš galbūt tada norėčiau pereiti prie čempionų titulą ginančių Toronto Raptors. Aš kaip tik norėjau klausti apie jų galbūt fenomeną, nes žiūrim į kitą pusę, ten po čempionų titulo pabirėjo šiek tiek komandėlė, o čia pakankamai gerai atrodo. Nu, nors aš irgi galvojau tikrai, kad taip jiems pasisekė gaut Kawhi Leonardą vieniem metam, pasisekė, kad Golden State papjovė traumas ir pavyko laimėti istorinį titulą, bet kai Kawhi išėjo, nu, aš tikrai negalvojau, kad jie išliks labai konkurencingi, įsivaizdavau, kad tai gali būti kažkur tarp 6-8 rytų komandos, bet pagal rodomą žaidimą, nu, jie vis tiek yra prie tų kontenderių, ar ne, rytų konferencijų, kaip tau tai tavo akim Torontas atrodo? Lygiai taip pat galvoju, faktas tas, kad ir Niko Nursas sumanumas, Masai Ujiri dar kartą įrodo, kad neveltui berods porą kartą laimėjo GM pavyje ir neveltui toks geidžiamas yra visoje toj rinkoje. Aš galvoju, čia mums stebintiems steigmena. Jie visą tą žinojo, jie protingai draftino žaidėjus, protingai gal ir pasisekė su Van Vlytu ar nedraftintų, bet po Kawhi Leonardo išėjimo ir aš manau faktas, kad jie žinojo, kad jisai išėjęs laimėjo čempionatą, buvo tam ruoštas, buvo imti ilgai sėdėto su Narsu ar ne ofise ir dėliotasi, kaip užpildyti tą vietą. Buvo ilgai, manau, kalbėta su žaidėjais, kad jūs turite dabar stepapint ir siekamas. Parodo tai, kad ir praeitis tapo labiausiai patobulėjus su žaidėjų. Dabar dar kartą jį nori rinkti labiausiai patobulėjus. Tai reiškia, jis dar didesnį žingsnį padarė ir tas profilis gan panašus į Kavajaus. Yra dviejų dimensijų, toks two dimension player, aišku, yra skirtumų, bet Siakumas padarė netikėtiną žingsnį ir užpildė tą vietą. Visai kitai komandai faktiškai likus. Tai tikrai labai, labai įdomi komanda paremta to komandiniu žaidimu. Dar įdomu tai, kad Ibaka jau buvo toksai, ar ne, ir Orlandė, ir kitur jau ėjo link toks jaunas veteranas, ar ne. Ir šį sezoną tikrai labai gerai žaidė ir gynybą, ir tritaškai daugiau metų, ir Gasolis buvo ilgą laiką traumuotas. Tai tikrai labai, labai simpatiška komanda ir simpatiškas visas tas jų vidus, nuo trenerių iki GM'ų. Aš dar pridėčiau, kad galvojau, kad jie labai daug praras gynybos, ne tik, kad Kawhi išeina, bet dar nepamirškim, kad išėjo Danny Green'as, mano akim vienas geriausių tokių 3D stiliaus žaidėjų, kuris puikiai ginasi tranzicijoje. Asmeniškai gali paimti varžovų pavojingą žaidėją ir polime, nu, ne visada stabilus, bet jis turi metimą, turi play-offų didelę patirtį sukauptą ir dar ir jis išėjo. Nu, aš tikrai galvojau, kad jie ypač gynyboje labai daug praranda, bet kaip ir tu sakėjai, turbūt jie tampa tokia pilnai Paskalio Siakamo komanda ir visos detalės aplinkų jį surinktos tokios labai teisingos. Visi žino savo rolę, savo vaidmenis, atsiranda tų jaunų žaidimų, pavyzdžiui, dabar tas centras pavardė, pamiršau, kaip taras, Bušė. Nu, ta prasme, tu matai tokį grinai energijos žaidėją, centrą, kuris lipa ant kamolių, kuris yra pakankamai lengvas bėgantis, kur žiauriai tinka šio laikiniam krepšiniu. Ir, nu, čia vėlgi Masajus Ujiri sugeba, turi akį tiem talentam. Ar nepamirškim vieną labai svarbus dalyko. Komandai liko daugiau nei pusę žaidėjų. Tas čempioniškas mentalitetas ir pasitikėjimas savim yra labai svarbu. Prieš sezoną, nors rytis netikėjo Raptoriais, jis vis tiek pasiėmė sekamą į savo fantasy komandą, tai ne taip viskas jau blogai su ryčio. Nu, aš Raptoriais netikėjau, bet sekamų tai tikėjau. Ir iš tikrųjų taip, jis tau ten daug visko pririnko. Aš dar norėčiau labai apie Sixers pašnekėti, nes jie, man atrodo, tikrai labai, labai rimta komanda rytuose, bet sezonas tikriausiai tas reguliarusis jiems nebuvo labai sėkmingas, nes tai vienas, tai kitas trubuotas. Ir galbūt tas restartas jiems į naudą, nes tas pats Simonsas grįžta, tiesa, galbūt į kitą poziciją.
Kaip jų perspektyvos jūs vertinat ir panašu, kad jau pirmasis, jeigu jie lik šešti arba penkti, jau pirmasis play-offų ten etapas bus labai įdomus. Nu, aš gal savo tokią kuklę nuomonę pasakysiu kaip žmogaus visiškai iš šalies, bet aš stebėdamas tą komandą manau, kad jinai turi tapti arba Joelio Embiido komanda, arba Beno Simonso komanda. Ir aš negalvoju, kad tai yra labai gera sinergija jų dviejų, nes nu, Beno Simonso tu turi kaip įspūdingą atletą, kuris gali dengti bet kurią poziciją, bet yra visiškai be metimo. Praktiškai pirmas numeris, kuris žaidžia tik baudos aikštelėje, nugarai krepšį ir atėjus play-offam, kai pasikeičia gynyba, tie ribotumai labai išryškėja. Jeigu tokį Janį Antetokumpą sugeba Torontas exposing, kaip sakoma, tai Benui Simonsui yra dar sunkiau. Ir šalia tu turi Joelį Embiidą, aišku, su jo traumų istorija, bet tai vis tiek dominuojantis centras, kuris kartais gal patingi įlysti į baudos aikštelį ir kaip tik pasirenka daug pasvaidyti tolimų metimų. Ir man šita jų kombinacija kažkodėl tai per daug gerai nelimba. Faktas, kad jie aplinkui apsistatyti sugeba metikais, ko reikia, surenka snaiperių, turi kitų puikių žaidėjų, ten kaip Tobias Harris, sakykime. Bet nu, mano nuomonė, kad kažkurio metu jie turėtų prieiti tą etapą, kai apsispręs, kad mes būsim arba Embiido, arba Simonso komanda. Man tai atrodo grinai tokia iš šalies nuomonė. Gal Tautvydas kitaip įsivaizduoja? Aš lygiai taip, nelygiai taip pat, bet panašiai galvoju. Pirmas dalykas, tai man labai patinka, kad Simonsas į ketvirtą poziciją nuėjo, nes nu, tikrai play-offų žiūrint numaišęs viens kitam po kojom Embiido su Simonsu. Simonsas net jisai net tų high-low situacijose net nekildavo. Embiidas kažkur bando eiti gavinę, viens į kitą atsitrenkė. Tai manau lygiai taip pat, kad kažkada jų tas visas išsiskirs ir manau gali būti čia tie paskutiniai play-offai. Eltonas Brandas žiemas jau tikrai mėgsta tokius drąsesnius irgi sprendimus vidurį sezono ir Butler iškeitė Tobias Harris. Bet žiūrėjau dabar iki sezoninės varžybos Filadelfijos. Nu, matos, kad jie nelabai ir nori kartu žaisti. Simonsas labai mėgsta tam open court'e draskytis, kuris yra turbūt talentingiausias pasaulio žaidėjas open court'e su kamuoliu. O Embiidui reikia paustę kamuolį, reikia užsisilinti po krepšiu ir poziciniam polime. Nu, nesimato, kad jie norėtų kartu žaisti. Man tai Embiidas iš vis kaip pas močiutę korlėtų prisivalgęs ir nuo pečiaus atsikėlęs, nu jo žaisti, žinot. Nu, tai jis toks savotiškas personažas su savo charakteriu ir to humoro jausmu. Ir kažkuriom vietom jis man primena ir Šaką. Jis irgi Šako laikais Twitterio nebuvo, tai jis būtų dar labiau atsiskleidęs, aišku, nei dabar yra galimybės, bet kažkuria prasme man jie truputėlį panašu su savo to noru visur pajokaut, bet kartais Embiidas per savo pajokavimus ir tampa tokiu kritikos objektu, ar ne. Ir šiaip aš tarp JAF apžvalgininkų ekspertų dažnai pastebiu daug kritikos Brettui Brownui komandos treneriui, kad jis tų žaidėjų stiprybių pilnai nesugeba išnaudoti. Ar tu pritartum, kad čia ir trenerio galbūt atsakomybės yra nemažai? Yra nemažai ir kritikos yra nemažai iš tų Filadelfijos fanbase, iš tų fanų bazės, ar ne. Bet sunku yra suderinti tikrai tokius žaidėjus ir manau, to įdais tą kažkokią kantrybės taurę ir pamatys, kad nu, tiesiog taip yra, kad neįmanoma, kai kurie neveikia, ar ne, santykiai, ten kaip kažkur gyvenime išsiskiria, neveikia, matai. Tai ir čia tiesiog, manau, jie gali būti dominuojantys žaidėjai skirtingose komandose. Iš vis apie Amerikos apžvalgininkus daug kas sako, Embiidas, jeigu jisai norėtų, jis būtų labiausiai dominuojantis dabartiniai lygio žaidėjas, bet tiesiog turbūt toks charakteris, emocijom paremtas, ar ne, gal jis intravertiškas atrodo, bet manau, pyksta jis viduje, jam nepatinka, jis ne savo pozicijose, jam po kojo maišas ir tiesiog gaunas toksai balaganas. Tai va, o Simonsas, nu, aha. Gerai, tai tiesa. O Simonsas, kaip ir minėjau, iš ketvirtos pozicijos tikrai daug geriau atrodo ir jis pas vidutinius gali ir su dešinę mes tokio flauterio stiliaus. Aš, man asmeniškai tikrai patinka, nes esu toks prarasto meno pausto šalininkas. Tai man jisai kaip pausto turi kamuolį, viskas daug gražiau žiūris, jam daug lengviau kurti, jis daug patogiau jaučiasi, nes gali aplink baudos aikštelę bet kurią ranką iš bet kurios pozicijos mesti ir mesti, tai nėra to tokio vat, jausmo, kad jam nepatogu.
Rytuose mes dar turim trys komandas, kurios realiai kažką pretenduoja. Ir klausimas dėl Baksų. Jiems turbūt dabar tas poristartinis laikotarpis galbūt nebus tas. Tie 8 mačai nebus labai svarbus turnyrinė prasme, bet ar jūs matote tą komandą laimint čempionatą ir kokios didžiausios gali būti jų potencialios problemos? Nu, aš manau, kad visų pirma nebus taip lengva ir Rytus laimėti jiems. Ką rodo ir praėję, tarkim, metai, Janis Antetokumpo, nu, reguliariam sezone tai yra traukinys, kurio tu negali sustabdyti ir jisai vėl žaidžia ant MVP, ar ne? Bet play-offai yra vis tiek kita istorija, kur prasideda labai konkretus pasiruošimas strategiškai konkrečiam varžovui, su kuriuo tu žinai, kad turėsi ilgą seriją, kur, tarkim, Torontas sugebėjo pasiėmęs Marką Gasolį taip uždarinėti baudos aikštelę, kad Antetokumpo tiesiog trankydavosi į sieną. Ir jis vis dar turi tą, kad na, kažkuriuo metu yra priverstas mesti tritaškį ir tas jo metimas nėra vis dar stabilus ir to pasitikėjimo metimų netiek daug ir galų gale prie baudų linijos jo procentai turėtų būti geresni, kai tiek daug jis provokuoja pražangų. Tai einant į play-offus, aš manau, jie turės labai daug kliučių visų pirma rytų konferencijoje. Aš jau net neužbeginėčiau ten įvykiams už akių, kaip jie galėtų prieš Los Andželo monstrus atrodyti vienus arba kitus. Bet kuriuo atveju aišku, kad Antetokumpo reguliariajame sezone parodė, kad yra sutvertas dominavimui ir ateina metas tiesiog įrodyti, kad jis gali ir Baksai gali tada, kai jau tikrai sunku ir tikrai reikia. Tai man įdomu bus pasižiūrėti, kaip jie atrodys. Man ties Baksais, aišku, Krisas Middletonas All-Staras ir panašiai minėjai Antetokumpo, kai būna sunku play-offose. Trūksta man pas jos tokia second option. Antetokumpo tarkim, bet neina, trūksta to tokio, kuris patrauktų komandą. Aišku, Middletonas tikrai, kaip ir minėjau, neblogas žaidėjas, bet pats jis nelabai gali susikurti. Brukas Lopesas iš vis dabar į tokią karjeros stadiją atėjęs, kad tritaškių konkursą dalyvauja, ar ne? Tai, aišku, perka, rašosi žaidėjus, ir iš buyout marketo to nusipirktas buvo Marvinas Williamsas, veteranas, spot-up shooteris, kur tikrai praverčia, nes išplečia visą Janio aikštelę, bet NBA to reguliaraus sezono toks yra įtamtas grafikas, kad komandos tiesiog neturi ne tik laiko treniruotis, nei nespėjo tų scoutingų daryti ir žaidžia on the fly kažkokius dalykus. Play-offose visai kitas reikalas. Yra jau koncentracija ties viena komanda, kiekvieną dieną varžybos ir visai kitas reikalas. Tai tokie vat pastebėjimai. Man trūksta to second option. Aš sutinku pilnai, man norėtųsi ten, kad būtų, sakykime, prie Janio daugiau ir ball handlerių, tokių kuriejų, kurie gali kurti situacijas, ne tik užbaigti. Aš suprantu logiką, kad turint Antetokumpo, panašiai kaip ir turint Lebroną, tu nori apstatyti kuo daugiau metikų. Tai nu, viskas logiška, jisai sutraukia į peintą visą veiksmą ir numetinėja kamuolius į kampus, tam tu pasirašai ten, tarkim, ir Kailą Korverį, veteraną, kuris su savo play-offų patirtimu, aš manau, kad atkrintamosiuose gali būti tos tokios korverio rungtynės vadinamos, kai būdavo kefsuose, kai nu, realiai Lebronas korverį maitino ir jo tritaškį išgelbėjo ten tokių rungtynių ne vienerės, aš atsimenu. Tai aš suprantu tą logiką, bet šitoje vietoje ir Tautvydui pritarčiau, kad norisi daugiau, kad būtų kažkoks dar vienas ball handleris, kuris gali paimti žaidimą tuo metu, kai Janiui neina, jam yra sunku ir tada galbūt Janis gali žais labiau kaip toks tikras ketvirtas numeris, lysti į peintą, ieškoti ten, nes jis puikiai gali stumdytis giliai palysti į baudos aikštelę. Tai yra tų trūkstamų detalių, bet tuo pačiu Milwaukee'is žiauriai maža rinka. Tai rinka, kur nu, stiprus free agentai niekada nenorėdavo eiti. Ir vien jau tai, kad jie tokią komandą susistatė, kad kurioje turi MVP ir jie yra diskusijoje dėl titulo, man atrodo, jau tai yra labai daug Milwaukee'ui, bet nu, apetitas kyla bevalgant. Mes dar kurį kartą pašnekėsime apie tas organizacijas, kurios savaime turi pranašumą dėl savo geresnių rinkų, tai čia irgi įdomi tema. Dabar Bostono komanda, Celtics, gerai treniruojama komanda. Man kažkokio labai jau didelio įspūdžio sezono metu jį nepadarė, bet jie treti ir tikrai visiems turėtų turėti problemų, kur yra šios komandos stiprybės anot jūsų ir kur galbūt tos problemos gali išryškėti. Problema, tai numeris vienas, Lebronas Jamesas po vienų rungtynių su Bostonu pasakė, kad Jasonas Tatumas tampa problema mums, nes iš tikrųjų yra fantastiškas žaidėjas ir, na, nežinau, gal taip skambiai nesisvaidysiu, kad ten ateities MVP, bet akivaizdu, kad elito žaidėjas ir
jis turi savy ir tokių kobės judesių, nugarai krepšį, fade away metimų ir gali žaisti. Polo Pirso nemažai. Jo. Taip, ir Polo Pirso, ir jis gali žaisti realiai beveik bet kurioje pozicijoje aikštelėje. Tu gali jį statinėti nuo pirmo iki ketvirto, bent jau tai tikrai, pagal jo įgūdžius. Nu ir aišku, Bredas Stevensas ir apstato komandą tokių universalumų, kad tu turi Jaylen Brown, turi Teitumą, jie gali viską keistis gynyboje, turi ir tokius centrus, kurie offensive reboundų ieško, kanteris nuo suolo, taisas, toks atletiškas mobilus centras starto penkete, tarsi logiškai sukomplektuota komanda ir aš pavyzdžiui manau, kad Kemba Walkeris žymiai labiau tinka šitam kolektyvui nei Kyrie Irvingas su savo kaprizais, tikrai aš manau, kad su Kemba jam yra lengviau žaist gerą krepšinį. Ir aš niekad nenuvertinu tokių komandų, kurios turi sumanų trenerį ir turi jauną alkaną sudėti. Tai aš manau, kad Bostonas yra viena tokių įdomesnių komandų stebėt, kiek jie toli nueis ir ką pasieks, tai nu, sunku, aišku, prognozuoti. Grįžtant prie Kemba Walkerio, žaidėjas ateina iš mažo marketo. Užsidirbęs pinigų, bet niekada nėra buvęs laiminčioj komandai, nėra laimėjęs nieko. Tai natūralu, kad visai kitokį atneša mentalitetą. Kairi jau ateina toksai, ar ne, jau ir čempionų titulą laimėjęs, jau ir čempionų komandų jam kažkas netinka. Tai sutinku dėl to. Jasonas Teitumas tikrai neįtikėtinas žaidėjas. Įdomiausia tai, kad iš savo ilgom rankom visų sudėjimą labai daug užima vietos aikštelį, ypač gynyboje. Ir spėjo visur apdangstyti gynyboje, ir spėjo nublokuoti, ir spėjo tą klauzautą padaryti. Polime neįtikėtinai susikūrė tą vadinamą separation. Bet kada gali su faktiškai susikurti metimą, pusiau laisvą, laisvą, patobulėjęs kaip spot-up shooteris, tai tikrai, kaip ir Lebronas sakė, darosi problema, bet man labiausiai neramino priekinę liniją. Taisa su kanteriu, kanteris, aišku, energijos žaidėjas, ant kamuolių polime lipa, bet gynyba tikrai keuras klėtis jau daug metų ir jam tik išėjus aikštelę. Rytis išėjo. Irgi iš aikštelės išėjo. Tai mes iš aikštelės. Taip, mes to jo palauksim. Va, vėl grįžo aikštelė. Jo, čia pas mane kažkas tai buvo strigę. Tai nieko, tai išėjo kanteris iš aikštelės ir tu išėjai iš aikštelės. Tai tas tautvidai. Jo, tai grįžtant prie temos, nepasitikiu, aš buvau nuo priekinę liniją, manau, ir play-offose ties tuo jos gali skriausti, ypač nuo solo kilus pagal dabartinį žais prieš Filadelfiją, nu, tai Embiidas turėtų vakarėlį savo susirengti ir dėl to yra neramu, bet nenurašykim Bradu Stevenso, vienas inovatyviausių trenerių, kaip ir matėm, video, netgi visą Europos krepšinį žiūri ten per iPadus, per treniruotas, tai bus įdomu tikrai stebėti, bet nepasitikiu, aš Bostonu iki galo. Man šiaip jų suolas toks atrodo truputėlį, norėtųsi, kad ten 6-7 žaidėjai būtų pajėgesni, nes na, tie visi backupai, kaip ten Vonamakeris, tarkim, ir panašus, atrodo truputėlį per silpni, kad galėtum galvoti apie vos ne čempioniškas ambicijas. Aišku, man pavyzdžiui, žiauriai patinka Markusas Smartas, toks visiškas pitbulio stiliaus žaidėjas, kur tu paleidi nuo grandinės ir jis eina draskyti. Ir jisai vienas iš tų, kuri net ir reguliariojo sezono rungtynės atsineša tą tokį mentalitetą, kaip Petas Beverly, pavyzdžiui, ir panašiai, nu, kur reikia man valgyti varžovą, pasimsiu už gerklės ir nepaleisiu, plus truputį pagerino tą tritaškio metimą. Tikrai daug įdomios medžiagos ir Danny Ainge buvo, sakyčiau, irgi tokių sunkių sprendimų pastaraisiais metais rinkoje ir ta Kairi Irvingo situacija ir kai Gordoną Haywardą jie pasirašė, atrodė labai didelė pergalė pirmose rungtynėse lūžta koja. Tikrai buvo sudėtingų momentų tai organizacijai su Isaiah Thomasu, tas pats atsisveikinimas, kur fanų akise atrodė atiduodam vat, žaidėją, kur visą širdį mums duodavo. Mes su juo taip lengva ranka atsisveikinam ir pasiemam Kairį Irvingą, kuris neprilipo. Tai buvo tų momentų, bet tikriausiai, kad esminė detalė lieka Bredas Stevensas, tikėjimas tuo treneriu, jo sistema ir nu, ką jis jau parodė, kad labai moka dirbti su jaunai žaidėjais, su tokia jaunai komanda. Grįžtant prie Danio Indžio, kiekvienais metais jam vis sunkiau darės tuos daryti sandorius, nes yra toks sklando gandas tarp tų NBA vadybininkų, kad jau nelabai su jo kas nori kažkokį reikalų turėti, nes jis kiekvieną treidą laimė. Kokį jis priimtų sprendimą, jis kiekvieną treidą laimė. Tai vat, jam su kiekvienais metais vis sunkiau ir vis labiau jo nepasitikė, nes kažką tu žinai daugiau negu aš, ar ne? Tai
Kalbėjai rytis apie Smartą, turėjau šį fantasy. Smagu stebėti jo gynybą, smagu stebėti jo energiją, bet fantasy turėti jį tikrai nėra smagu. Nu, jis tau statsų neduos, tai nėra jis, statsų. Kažkurį kartą, kai visai nieko nesitikėjom, atrodo, jis ten įleido 11 trajekų. Jo, įleido tik 11 trajekų, aš dar tada palaikiau jį ten mėnesį ir paskui jau su... Žinai, visai, kai būna, kaip parduodi, kitą dieną vėl gauni 7 trajekus, bet to nebuvo, tai dėl to viskas yra gerai. Rytuose dar lieka viena labai įdomi komanda, kurią mes privalome aptarti. Penktoje vietoje dabar esantis Pacers su Domantu Saboniu, kuris paliko burbulą dėl kojas problemų. Kaip Domanto šitas problemas gali... Nu, kiek jūsų manimo Domantas yra Pacers sėkmės garantas? Ir kaip be jo gali susikosti viskas? Pasakysiu taip, kad dabar vat, bendravau vat, su žmonėm ir sako, vat, Marius Grigonis pats kalbėjo taip, kad ta Domanto Sabonio trauma atrodo panaši, kokia jis turėjo, kai gydėsi tą čiurną ir nėra aiškios datos, kada jis grįž. Gali būti 3 savaitės, gali būti 4, gali būti porą mėnesių, bet nu, faktas, kad dabar yra traumuotas Domantas Sabonis ir nu, neaišku, ar jisai tame Orlando burbule galės dalyvauti, o apie jo įtaką Peiseriam gal Tautvydas turės ką pasakyti, nes nu, vis tiek įsivaizduoju, kad įdomu stebėti ne tik kad lietuvių, bet dar ir priekinės linijos žaidėja, kuris tapo All-Staru, pirmas mūsų All-Staras po Žydrūno Ilgausko. Jo, pirmas dalykas, tai aš manau, jis burbulė tikrai nebežais, nesu daktaras, bet kiek įsivaizduoju, tokio traumo pagrindė yra, kad reikia pasilsėti. Pacers tai tikrai, manau, nerizikuos, nes pasirašytas naujas kontraktas, o Oladipo toksai 50-50 tų tokių šansų pavadinkim, realių nėra, kurie anksčiau buvo, gal daugiau skirs apšaudį tokiem jaunesniem žaidėjom, kas prie Domanto žaidimo, man labiausiai patinka, kad žiūrint jo varžybas, atrodo, kad kiekvieną dalyką, ką jis padaro teisingą sprendimą. Ir čia yra neįtikėtinas kokybės rodiklis, aišku, turbūt ateina ir iš genų, ir iš pokalbių su tėvu, ir stebėjimo visų tų dalykų, bet tas man vat, labiausiai imponuoja, kiekvieną kartą padaro teisingą sprendimą. Paustę mato, kad neišlaužė, tada išsivaro, sužaidė handoffą ir užtvarą. Visi paprasti dalykai, mato gerai aikštelę, ar ne, neduoda kvailų perdavimą. Aišku, visiems pasitaiko, bet man Domantą žiūrint, nu tikras kokybės garantas. Ir neveltui jis pamažu taip kyla laiptai, nes žmonės ten dirbantis dar supranta geriau dalykus už mus visus kartu sudėjus. Tai Domantas, manau, San Antonijui tikrai kažkada žais su geru kontraktu, pavadinkim taip. O žiūrėk, kaip tu galvoji to klausimu, nes iki dar Domantui pasirašant naują sutartį su Pacers'eriais, populiariausia tokia nuomonė buvo, kad Pacers'eriai negali turėti ir Turnerio, ir Sabonio, ir ateina tas momentas, kur turės apsispręsti arba vienas, arba kitas. Ką tu pats galvoji, ar tai gali būti projektas toliau su jiem abiem komandai, ar Pacers'eriai turėtų tarsi galbūt apsispręs, kad mes turim Oladipo, turim Domantą, o Miles Turner galima aukoti ir ieškoti kitoj pozicijoje kažko? Iš tiek, kiek aš skaičiau ir supratau, kad Domantas nenori žaisti penktu, o Turneris nenori žaisti ketvirtu. Tai ta ateitis tokia gan migluota, dabar kiek žiūrėjau prieš karantiną tų varžybų, Turneris tikrai daug daugiau bando plėsti tą žaidimą, aišku, nepakeičiamas gynyboje yra berods 3 blokai vidurkis reguliariam sezone. Sunku labai pasakyti, bet aš manau ir Domanto pozicija yra penkta, kad ir kiek jis tą žaidimą jau ir plečia ir tikrai neblogai pataikymas, bet man jis yra prototipinis naujų laikų penktas, darantis visus mažus dalykus, čempioniškos komandos tikrai potencialą turintis centras. Tai aš jų ateitį įsivaizduoju migluotai, bet nu, va, čia ir priklauso daug dalykų nuo man to mentaliteto, kaip žaidėjas pasikeičia psichologiškai, prisitaikyt, sako, turi ir daug aukot, kad ir čempionų komandai kažkokį savo ego, tai aš manau, kad ne, bet laikas parodys. Jo, aš irgi labai pritariu dėl Domanto pozicijos, tai man jis yra grynas penktas numeris šiuolaikiniam krepšiniui idealiai atitinkantis tas visas
tos visus reikalavimus, ko ieško klubai, žiūrėdami į vidurio polėjus, tai šitoje vietoje pilnai pritariu. Dar dėl peiserių pažymėčiau, kad jie pasirašė žaidėją, kuris man labai patiko Milvokyje, tai Malcolmas Brogdonas. Sakyčiau, labai protingas krepšininkas, jis labai aukšto intelekto, galbūt nėra pats greičiausias ir nėra tas toks flashy labai žaidėjas, bet jisai gali žaisti ir pirmoji ir antroji pozicija ir nu, tikrai tu jį stebėdamas, aš kaip sakydavau, kai žaidė Milvokyje, kad jisai žaisdamas Baksuose žaidžia Grego Popovičiaus sparsų krepšinį, nes nu, tikrai yra labai protingas žaidėjas ir nebereikalais turbūt universitete išbuvo visus studijų metus, kas šiais laikais labai retai pasitaiko, žaidėjai vis tiek į draftą išeina anksčiau. Ir dar vienas, kurį man įdomu stebėti, jaunasis Goga Bitadze. Aš sakyčiau, jam dar daug reikia pridėti, kad būtų tikras NBA žaidėjas, bet jau mes jį matėm Europoje ir skautai jį stebėjo ir medžiaga yra. Tai irgi toks talentas iš Sakartvelo. Vis Gruzija tų tokių aukštų žaidėjų NBA lygai pasiūlo ir nu, turbūt ten šalyje, žinant, koks buvo hypas dėl Zazos pašulijos, tai Goga Bitadze irgi yra labai atidžiai sekamas. Rytuose lieka trys komandos, kurių mes dar nesame aptarę, visos turi neigiamą pergalių pralaimėjimų balansą, net Magic ir Wizards. Siūlo labai nesiplėsti, bet vėlgi apie jų situaciją, galbūt apie jų teorinės perspektyvas ir galbūt dar apie netsų traumų ten, traumų įvairiausių problemų galima šiek tiek gal pridėti informaciją žmonėms. Panašu, kad šios komandos neturėtų labai jau ilgai užsibūti play-offuose, net jeigu pateks. Nu, aš gal tik porą žodžių apie Vašingtoną pasakysiu, nes aš tikrai vienu metu galvojau, kad su John Wall ir Bradley Beal jie turėtų būti potenciali komanda kovoti dėl aukščiausių vietų rytuose, bet ir traumos, ir galbūt kiti dalykai taip susidėliojo, kad jie ir netapo tą tokią elitinę komandą. Ir net nežinau dabar, ar betaps artimiausių metų. Nu, faktas, kad dabartinė situacija, tai jie ten iš vis burbulė sužais tokia visai eksperimentinė sudėtim. Jaunimas gaus daug minučių, net neįsivaizduoju, kaip tai atrodys. Nu, pirmas dalykas, labai daug prastų kontraktų prisirašė per pastarosius kelis metus. Ir ta ateitis ir šito burbulo artėjančio ir keli metai priekį, nelabai šviečias John Wall'o kontraktą, visi vadina vienu blogiausiu NBA, berods ten paskutiniais metais apie 50 milijonų, kas algų kepurė suėda vos ne pusę visos komandos, žaidėjas traumingas. Tai čia nematau, kad daug šnekėtų, kas liečia Brooklyn'o Orlando, tai mūsų suryčių pirmas varžybas, manau, tada ir daugiau truputį pašnekėsim apie šitas komandas. Labai gerai, nes iš tikrųjų nesinorėtų labai jau užtęsti pirmojo epizodo ir galima labai ramiai širdim keliauti į vakarus, kur galbūt šiek tiek įdomiau, bet galbūt čia galima iš kart atmesti keletą komandų, ne tai, kad atmesti, bet vėlgi urmų apibūdinti komandas nuo apačios, kurios nelabai turi realias galimybės, tik teorinės, dėl to jos čia turbūt ir yra. Suns, Spurs, Kings, Pelicans ir Blazers, kurias Sacramento iš jų... Sacramento dar. Jo, Kingsus pasakiau, jo, ir jo, taip, nieko tokio. Tarsime, tai jos čia nuo 9 iki 13, galbūt aš taip suformuosiu, kurios iš tų komandų, jei ne šiais metais, galbūt kitais turi kažkokių šviesesnių perspektyvų, o kurios kaip tik laukia galbūt geresnių laikų. Nu, aš pirmas gal pasakysiu taip, aišku, kad Pelikanai iš visų šitų pasaulių dabar yra įdomiausi. Jie turi Zioną Williamsoną, žaidėją, kuris sužaidęs porą rungtynių jau tampa NBA 2K žaidimo viršelio veidu. Nu, tokio hypo dėl naujoko ateinančių lygą nesu tikrai matęs nuo Lebrono. Tai faktas, kad Pelikanai dabar visiems yra įdomiausi ir visi stebi kiekvieną jų žingsnį. O iš tų likusių komandų, nu, tai Blazers man vis dėlto yra nusivylimas pagal šį sezoną. Pagal tai, kaip jie atrodė anksčiau, su turima sudėtim, tai buvo komanda pasiekusi ir vakarų konferencijos finalą. Aišku, tai jau buvo lubos, jie negalėjo realiai nugalėti Golden State'o, bet vis tiek aš iš jų tikėjausi daugiau. Jie yra ta komanda, kuri suteikė dar vieną šansą Carmelo Anthony, dėl ko irgi kartais smalsu pasižiūrėti, kaip jie atrodo aikštelė. Aišku, ten irgi buvo daug ko, buvo traumų, problemų. Šiaip tai mes žinom, kad Portlandas yra Damiano Lillardo komanda.
O išlikusių, tai nu, man visada įdomiausia yra Sparsai, aš kaip tai organizacijai prijaučiantis juos visą laiką labiausiai seku ir stebiu ir mano tokia nuomonė, kad jie be reikalo bando tęsti tą pergalių kultūrą, kad jie jau praleido keletą, manau, gerų šansų pradėti normalų rebuildą, kad ir aukojant vieną kitą sezoną, kad ir galbūt užbaigiant Grego Popovičiaus erą, bet jie žūtbūt plėšosi, kad tik patekti tuos playoffus, kur jie neturi galimybių rimčiau pasipriešinti. Tai man atrodo, jau buvo gera galimybė, kai mainė Kawhi Leonardą. Aš būčiau labiau patenkintas, jeigu jie gautų už Kawhi naujokų biržos ateities šaukimų, žaidėją su pasibaigiančiu kontraktu, kad valytis algų kepurę, bet jie pasiema DeMarą DeRozaną, kuris tavo komandos lygio nepakelia, bet tave išlaiko kaip komanda, kuri gali imti aštuntą sydą. Tai aš manau, kad jie jau keletą tokių progų pradėti rebuildingą pražiopsojo, bet manau, kad jau ateina metas pripažinti, kad nu, nebėra prasmės draskytis dėl tų aštuntų vietų. Atsikrato Moldridžo kontrakto, DeRozano kontrakto ir nu, tiesiog reikia verst naują puslapį, mano tokia nuomonė. Tai vat, iš manęs būtų tiek apie tas komandas. O kaip manai, ryti realu, kad tarkim, pradėjus rebuildingą San Antonijui Popovičius nueitų į Brukliną porai metų? Nu, čia įdomu, šitas, aš esu skaitęs šitos tokius, nežinau, ar gandus, ar ten labiau galbūt tokie pasvarstymai. Aš tai nenorėčiau, tiesą sakant, aš jau norėčiau, kad galbūt Gregas Popovičius jai nueina, liktų vyr trenerių patreniruotų olimpinę JAF rinktinę, bet aš kaip Sparsų simpatikas nenorėčiau jo matyti kitoje NBA komandoje vyr trenerio pozicijoje. Galbūt jis nueitų kaip Petas Raili, pabaigęs treniravimą į kabinetus, kaip sakant. Laiptais į viršų, ne? Nu jo, galima ir taip pasakyti, bet nu, faktas, kad aš neįsivaizduoju Grego Popovičiaus tenkinančioj komandoj lentelės apačioj, kuri neturi tikslų patekti į playoffus, vis tiek toks treneris turi dirbti su pergalių siekiančia komanda, ar ne? Nes nu, toks jis buvo visą laiką San Antonijui. Bet Brooklyn'e, nu kaip, iš dalies gal ir būtų įdomu, jis gautų į rankas superžvaigždės ir toks treneris. Nu, Kyrie Irvingas vis tiek gal prieš save turėtų kažkokį autoritetą. Sunku pasakyti. Nu, gal visai įdomu būtų. Ir gautų labai daug gerų restoranų Niujorke ir aplink. Kas irgi aktualu. Aš dar apie Pelikanus labai trumpai. Sezono pradžioje vienas iš kolegų lygoje numetė Zioną, kadangi šis jau buvo traumuotas, nu, tai pasiėmiau ir laukiau iki pat jo sugrįžimo, nors tai buvo iš esmės harakiri, bet labai neblogai grįžęs Zionas man pataisė statistiką. Tai... Tu tautvidai tiki tuo Zaino hype'u ir kokias tu jo matai perspektyvas? Kas liečia pirmą Pelicans komandą, turiu pažymėti, kad Davidas Griffinas, vadybininkas pagrindinis, atėjęs iš čempioniškos Cleveland'o komandos, tikrai puikų darbą daro ir surinkti žaidėjai. Pasakyčiau, Anthony Davis'o treidą iš savo pusės tikrai laimėjo. Susirinko jaunus alkanus žaidėjus, kurie Los Andželė po to tokių spotlightų buvo gal truputį su drebančiam kinkam, kaip Ingramas matome, kaip sužydėjo, kaip Lonzo Bolas tinka prie Zaino. O tie Zaino, aš tikiu, labai aukšto IQ krepšininkas. Vienintelė problema, svoris visą tai, sakant, fizinis, nu, berod sunkiausias žaidėjas NBA, jeigu gerai atsimenu. Ir einant į ateitį, vis tiek minutės didės, visą tą darosi franchise player, ar ne, tai truputį neramina tie mediciniai, bet iš pačio imant tiesiog skaidriai visą žaidėją, tai tikrai labiausiai žavi jo tas IQ. Ne vien, kad ir aikštelė neblogai mato, bet ir tas erdves jaučia ir geri kontaktai aikštelėje, ta tokia sinergija su komandos draugais, tai man tai labai patinka. Bet kai leidžiasi ant tiesių kojų jisai po šuolių, tai man kiekvieną kartą labai baisu būna žiūrėti. Jo, jau čia man ir planšetė irgi sudreba namie žiūrint. O kaip tavo Portlandas, labai gal trumpai, ar tu irgi tikėjaisi iš Blazerių geresnio sezono? Na viską daug sugriovė tą Nurkičiaus traumą. Šiandien žiūrėjau truputį varžybas, bandė kartu su Vaitsaitu vienam penketę žaisti, stumti Karmelo į trečią, dabar Karmelo tikrai sulysęs, tai nežinau, man jie atrodo geri vidutiniokai, kad toliau eitų sunkiai. Man sunkiai labai daug paremta viskas ant to midrange, CJ McCollum, Lillard'o, tai
trūksta man įvairio pusiškumo jo komandai. Mm. Nes man, pavyzdžiui, Carmelo dar, kad būtų efektyvų šio laikiniam krepšinė, tai aš jį matau grinai kaip stretch four ir tokį catch and shoot žaidėją, o jisai įpročius turi visai kitus. Jisai nori kamulio, nori ir izoliuotas pažaisti, ir driblingas, ir nu, aš įsivaizduočiau jį dabar, kad jis vis dar gali būti efektyvus, bet turi pasimti kitokį rolę tiesiog aikštelį. Ok, tai keliaujam toliau nuo pačios ir aktuali 8 vietą esanti komanda, Grizzliai su Jonu Valančiūnu visai padorų krepšinį stebėjau iki restarto tam tikrose rungtynėse. Kiek potencialo turi ši komanda, galbūt kalbant ne visai apie šį sezoną, šiame turbūt grėsia Lakeriai pirmam jau play-off etape, jeigu nebus kažko labai netikėto ir jie iškris iš 8 pozicijos į 9. Kaip ši komanda atrodo, ar galbūt kaip atrodo jos to augimo dinamika, ar patinka tai jums, ką matot? Nu, man gal atrodo tikrai geriau ir šviesiau, nei aš galvojau, kad bus, nes aš vis tiek man taip rodėsi, kad jie skausmingesnį rebuildingą turės ir tikrai nepretenduos į play-offus net šį sezoną, bet pavyzdžiui, jau dabar akivaizdžiai galima sakyti, kad Ja Morantas tai yra tikras rimtas krepšininkas, tai tikrai su tokiu žaidėju tu jau turi vieną svarbią detalę. Jonas Valančiūnas dabar jau yra komandoje su tokiu veterano vaidmeniu ir kiek galima tą įžiūrėti rungtynių metu, tai man panašu, kad jis su tuo labai neblogai tvarkosi. Ir aišku, jo žaidimas dabar yra kitoks, jisai ir puolimo praplečia, ir tų tritaškių daugiau atsiranda, ir nu, jis vis tiek nebus žaidėjęs ketvirtų kėlinių pabaigoms, bet jis ir pats tą supranta, ir su savo vaidmeniu aš manau, kad jis puikiai atidirbinėja savo pinigus. Toliau ten yra Jarenas Jacksonas, tarkime, labai įdomus žaidėjas, ir kiti jaunuoliai, iš kurių galima kažką lipdyti. Nu, Memphis mano akimis buvo pasiekęs jau atrodytų lubų lubas pagal savo rinkos dydį, kai turėjo tą vakarų finalo komandą su Marku Gasoliu, su Tony Allenu, Mike'u Conley tuo metu labai geros formos, Zekas Randolfas dar vis dominuodavo. Ir aš galvojau, kad nu, nesišviečia, kad jie kažką tokio galėtų atkurti. Bet dabar ir su naujų trenerių, nauja yra tokia prasidėjusi, aš manau, kad labai gerą medžiagą turi ir įdomu, kaip ją lipdys toliau. Kas liečia Ja Morantą, įdomu tai, kad aš prieš sezoną skeptiškai žiūrėjau, kad iškeitė Mike'ą Conley. Aišku, kontraktas didelis, bet pati visa jų talgų kepurė, pavadinkim, nėra sunki. Atrodo, galėjo ir pasilikti mentoriuot Ja Morantą, bet vėlgi daug pasako apie tą scoutingo departamentą, visą jų, kad ne taip, kad davė jaunam žaidėjai visas gijas kažkokio jau įsitvirtinęs į komandai, bet atrodo, tokį jauną žaidėją paleisti vieną jaunoj komandai būtų rizikinga, kad ir nepretendavo prie sezoną niekur, bet išvelgė jau tą jo visą potencialą, kad jį faktiškai paliko vieną komandai. Ir į tą temą einant, tikrai jauna komanda, man labai imponuoja Kailas Andersonas, Spurs sistemoje daug metų atbuvęs, startinio penkieto žaidėjas. Jisai toks viską lipdantis toj komandai, man atrodo, jis tokį paėmęs ne tik aikštelį, bet gal iš aikštelės ribų kažkokį auklės vaidmenį, ir tie jauni žaidėjai net nejusdami pradeda kažkokį sekti jo pavyzdžių ar rutinos ar prisižiūrėjimą, nes tikrai kiek domėjęsis esu profesionalas. Tai manau, yra šitas veiksnys labai svarbus. O prie Jono sutinku su visko, ko pasakėjai, ir dar teko žiūrėti varžybas iki sezoninės. Jono ir visas IQ yra stipriai pagerėjęs, dabar jį netgi pradėjo naudoti ant viršutinių kampų baudos, kuris gali atlikti perdavimą, gali padaryti handoffą, gali padaryti gerą užtvarą, ko anksčiau jis nedarė. Tai labai daug pasako apie jį, apie jo patobulėjimą ir aišku apie jauną trenerį, kuriam berods 36 metai yra, ir buvo neblogas straipsnis apie jį, kad neįtikėtinas, pavadinkim, ligonis krepšinio ir universitete dirbo ir pasiremė rutiną, pasiremė analitiką, pasiremė visų to i-testų, viskas viename ir vienas perspektyviausių strategų NBA lygoje. Taip pat neturi jokio spaudimo, dėl to ir gan lengvai sekasi ir dirba Memphis'e.
Aš dar dėl Jono iš tikrųjų net nesitikėjau, kad bus su Memphis sudarytas tas ilgalaikis kontraktas. Aš visą laiką galvojau, kad Jonas sims player option, kurį turėjo po mainų su Torontu, kai Torontas paėmė Marką Gasolį, Jonas į Memphį, ir aš visą laiką galvojau, kad na, tą praeito sezono gabaliuką sužaidęs, jisai jiems player option. Bet pasirodo, Memphis jį mato savo komandoje ir pasirašė ilgalaikę sutartį, kas yra, manau, žiauriai svarbu, nes vis dėlto Jono Valančiūno stiliaus centram dabar ėjimai į laisvų agentų rinką tokie, nu, nedėkingi, aš sakyčiau, sunku galbūt gauti. Jo, bet to pačiu ryti ir yra toj rinkai mano nuomonė, kad jam nedėkinga, bet ta rinka yra maža centrų. Mhm. Memphis jie būtų neprasitęsę, neaišku, ką ir kur, kada jie būtų gavę. Ta rinka tikrai yra gan maža, Jonas fantastiškai žaidė ir nugarą pradėjo žaisti praeitam sezone. Tai manau, visi šitie veiksniai susidėjo ir kartais tu turi permokėti, kad nevadinu Jono kažką, tikrai fantastiškai žaidžia, bet kartais klubas turi permokėti, kad turėtų va, tokį patikimą centrą, galbūt ne visiškai jų stiliaus, bet kad turėtų patikimą žmogų vidury. Plius Jonas tikrai patobulėjęs ir žaidimas mane tikrai žavi ir manau, fantastiškas Memphio sprendimas, veteranas jau vadinkim taip ar ne, tai... Aš šiaip labai džiaugiuosi tuo, kokiu žaidėju Jonas ilgainiui tapo. Jisai tapo tikrai tuo centru, kuris žaidžia krepšinį galvą, nes pradžioj to nebuvo. Pradžioj buvo grinai laužimas. O dabar jis grinai tapo protingų galvą žaidžiančių aikštelėje mąstančių žaidėjų ir tas tikrai mane džiugina. Nors aš visada buvau tos nepopuliarios gal Lietuvoj nuomonės, kad Toronto mainai buvo teisingi imt Marką Gasolį. Veteraną savo play-off runui. Aš visą laiką sakiau, kad jie teisingai padarė ir Masai Ujiri, kai tapo čempionu, aišku, kitaip ir negalėtum to sprendimo pavadinti. Nu, bet aš manau, kad nuo pat pradžių buvo teisingai iš Toronto pusės, nes, nu, pripažinkim, Embiidas skriausdavo Joną tikrai play-offus ir būdavo ta gynybo skylė su Gasoliu, kuris buvo defensive player of the year prieš kelis metus. Visus tos dalykus jie užkamšė ir tapo čempionais. Tai nieko neprikišė, Jonui irgi viskas dar geriau išėjo, pajuto pasitikėjimą, išėjo į Memphį ir abi komandos faktiškai laimėjo. Ok, kilome aukščiau šiek tiek į 7-ąją poziciją ir čia yra komanda, kuri tikriausiai labiausiai domina didžiąją Europos dalį. Tikrai nebėjau, kad kai mūsų kolegos iš Latvijos dėlioja tinklelį, tai Mavericksams ten yra skiriama pirmoji vieta tikriausiai dėl Kristapo Porzingio, Luka Dončičius, visa kita. Ir ta 7-oji vieta tikrai nėra lubos, dar yra galimybių šiek tiek pasigerti savo pozicijas, net iki 5-os galbūt pozicijos, teoriškai net gal iki 4-os, čia jau gal sudėtingiau šiek tiek. Kaip šios komandos šansus vertinat ir kaip jie atrodė iki restarto, iki karantino? Atrodė, taip sakyčiau, banguotai dar tikrai nėra to stabilumo, kas ir būdinga jaunai komandai, kurios ryškiausia žvaigždė irgi yra vis dėlto dar labai jaunas žaidėjas. Luka Dončičius vėlgi įrodinėja, kad NBA reguliariam sezonijam kartais gal net ir per lengva būna žaisti, bet atkrintamųjų varžybų NBA play-offų patirties jis irgi dar neturi ir ten susidurs tikrai su visai kitų krepšinių ir nebus ten taip lengva rinkti tos skaičius. Tai aš šį sezoną dar iš jų kažkokių didelių stebuklų nesitikiu, bet akivaizdu, kad buvo padaryti teisingi žingsniai pastaruoju metu ir komanda stiprėja ir žinant Dallasą, istoriškai jie visada surinkdavo konkurencingą komandą aplink Dirką Novickį, tai man atrodo irgi dabar turi žaidėjus aplink, kuriuos galima lipdyti komandą laiminčią. Vėlgi man Rikas Karlailas, vienas iš tų imponuojančių oldschoolinių NBA trenerių, ir aš dar esu tarp žmonių, kurie labai žavisi Marko Kubanu. Daug kas jį taip kritiškai vertina, bet mane, pavyzdžiui, to žmogaus aistra žiauriai žavi. Kai tu jo pažiūri interviu, pažiūri, kaip jisai sėdėdamas arenai prie komandos reaguoja į kiekvieną įvykį, tu matai žmogų, kuris, aišku, yra superinis verslininkas ir viską atlieka per verslo prizmę, bet to pačiu turi žiauriai didelę aistrą. Tai man tokie žmonės patinka ir ta organizacija man tikrai yra viena tokių simpatiškiausių. Ir Kubanas dar jis nebijo tų pinigų leisti ant žaidėjų. Yra daug tikrai šitų šikšių savininkų NBA lygoje. Dallasas nepaskyčiau, kad ten superinis marketas yra, bet moka žaidėjams, pavadinkim Porzingis ar ne, atvažiavo iš New Yorko. Galbūt ne
ne kaip free agentsas atvažiavo per treidą, bet pasirašė ilgalaikį kontraktą, jį įtikino. Ir Kubanas tikrai tą fanų bazę jį myli, jo pasitikė, jis atnešęs tą čempionų titulą ir jis nebijo išleisti pinigų žaidėjams. O kas liečia Dončičių, tai pats interviu yra sakęs, kad NBA daug lengviau žaisti negu Europoje. Platesnė aikštelė, daug, kaip sakant, komandos draugai ir fiziškai stipresni, pripažinkim, ir individualiai, tai visiems tiek, kas sako, kad krepšinis NBA netikras, yra tų elementų, bet dar tik tai parodo, kad NBA yra surinkti geriausi krepšininkai. Ir vadyba yra pati geriausia. Ir viskas sudėlioja taip, nieko šiaip sau nešaukia į komandą. Dončičius buvo nužiūrėtas, paliai statyta komanda ir dabar yra visi tie dividendai. Ir kadangi jis yra natūralus talentas, jam labai lengva žaisti. Aplingi yra visi žaislai, kurie jam yra patogiausi. Vėlgi, pasimatys viskas per play-offus. Įdomu, kokias gynybas taikys komandos. Žinom, kad Dončičius, kaip pasakyti, kantrybės tokios neturi ir ten jį daugiau pagnaibius atstrenkus, jis susineruoja. Ir iš Ispanijos laikų žinau, kad jį taip išmušinėdavo iš vėžių patyrusios komandos. Tai play-offai bus labai geras testas jam. Ir aišku, kalbant apie play-offus, čia vėlgi niekas nenori abiejų komandų iš Los Andželo ir būtų labai gerai visiems, kas nori galbūt šiek tiek toliau nueiti, išvengti jau pirmajame etape šito galbūt testo. Ir šiaip aš dar apie Dončičių pridėsiu, kad dar iki galo taip nepasitikiu jo tritaškiu. Jis aišku labai mėgsta tą stebeką, mėgsta kartais ir užbaiginėti ataką paskutiniam sekundėm, po stebeko per rankas paleisti tritaškį, bet jei žiūrėti į grinai matematiką, kol kas tas jo tritaškis dar nėra toks efektyvus ginklas ir tas procentas turėtų būti aukštesnis ateityje, galvojant jau apie didelius tikslus. Tai be abejo, lyginant su tuo, kaip jis atrodė, tarkim, 15-16 metų, kai visi sakydavo, kad viską turi, bet metimo nėra, tai jau yra progresas milžiniškas. Bet žvelgiant į ateitį, tai mano akim yra dar tobulintinas žaidimo elementas. Nors kartais mane tai stebina, tu žiūri jis, nu, netrodo nei atletiškas, nei kažko labai ypatingas, kaip tik tas tokios kūno formos, tricepsai biški lengvai tokie pakabantis, bet jis išeina į aikštelę, sušypsina veidę ir dominuoja ten, dar sakau, kaip ir tu minėjai, NBA platesnė aikštelė, jam tik duo kamulį ir jisai viską mato pirmą pasą, antrą pasą, trečią pasą, žino, kaip užbaiginėt, nu fantastiškas žaidėjas, man jį stebėti ir Madride buvo kaifas ir juo labiau dabar davose. Dar vieną dalyką, labai įdomi viena Dalaso tokia, kaip sakant, puzlės dalis, Maxi Kliberis, ar ne? Alvido Pastražio atrastas, bet nebuvo NBA radaruose, pasiėmė jį iš Vokietijos komandos. Ir dabar faktiškai yra startinio penketo žaidėjas, puikiai plečia aikštelę, tritaškis metą, puikiai blokuoja metimus, labai daug padeda aplamai gynyboje, prasiveržus jau truputį prisibijo per jį mesti, tai va, tokia įdomi sąsaja su lietuviu, ar ne, kuris tikrai nuskautino ir jį, pavadinkim, atrado Europą ir pavertė su Riku Karlailu per porą metų startinio penketo rolės žaidėjų ir manau, jo visas vaidmuo NBA tik tai didės. Kylame šiek tiek aukščiau, kaip prieš sezoną mes su Ryčiu įrašinėjome net ne podcastą, tokį mini interviu prieš sezono pradžią, tai Houstono Rockets buvo viena iš komandų, kurią mes minėjome šalia Clippers, šalia Lakers, šalia galbūt Bucks, kurie tikrai yra pretendentai į čempionų titulą. Dabar jie šeštoje pozicijoje, ta pozicija dar gali keistis, aišku. Kaip dabar atrodo Rockets ir ar tai atrodo ta komanda su čempionišku potencialu? Ne, aš tai nemanau, kad su čempionišku potencialu, aš šiaip esu skeptiškas ties Houstonu, aš jau labiau priklausau galbūt senosios kartos bambeklių armijai, kur ten jų revoliucijos įspūdžio didelio nedaro, jie žaidžia, aišku, tą visiškai matematikos krepšinį, kur jie viską paskaičiuoja, kas jiems apsimoka, kur kokioje pozicijoje jiems reikia statyti PJ Tucker ir taip toliau. Ir, nu, rezultatų su tuo yra pasiekta, nieko nepasakys, jie buvo arti to, kad nugalėtų Golden State serijoje, kai susitraumavo Chris'as Paul'as. Galiausiai Chris'o Paul'o ir Hardeno projektas baigėsi, jie prie Hardeno prilipdė Russell'ą Westbrook'ą. Nu, aš per nelyg netikiu šitą komandą, man atrodo, kad ilgoj serijoje jie nėra tie, iš kurių gali tikėti stabilumo.
Bet kita vertus, nu, yra ir žavesio tame visiškai moderniam krepšinį. Jau Houston Rockets yra absoliučiai modernaus krepšinio veidrodis, kur nu, viskas yra paremta analitika, matematika, pozicijos neegzistuoja. Tu esi tai, ką tu dengi, ir jeigu tu gali dengti penkias pozicijas, tu gali žaisti centru. Ta prasme, tu turi realiai krepšininką, kurį mes įsivaizduotumėm prieš nu, 15 metų tik trečioj pozicijoje, PJ Tucker. Dabar kaip čia pavadinti, stretch five, net nežinau, kaip reikėtų įvardinti jo žaidimo stilių. Nu, ir man atrodo, tik Houston'e, tik su Mike'u D'Antoni ir Darylu Morey buvo įmanomas va, toks eksperimentas. Atotu, tai koks tavo ūgis, primink? 2,7 m. Koks Tucker ūgis? 1,96 m turbūt kokio. Nu, kažkas tokio. Nu, tipo, Kailas Hansas irgi galėtų būti ten, jeigu jis mokėtų mesti krepšį. Tarp kitko, kas Houston ar D'Antoni, tokį įdomų liečia, kelis kartas su buvęs vasaros lygoje NBA, tai nustebau žmogui, berod 70 metai, nu, žinokit, atrodo kaip 50, gal 45. Tai pirmasis va, toks įspūdis buvo, galvoju, čia kažkoks jaunas treneris atvažiavo. O kas prie Houstono pačio, tai jau ir su Ryčiu prieš tai apie tai kalbėjom. Nepasitikiu aš analitiką irgi, įdomus sprendimai, įdomus žaidimai ir su talgų kepurė, bet tai, kas vyksta aikštėje, tas ai-testas vadinamas minėtas, daug daugiau pasako, negu ta visa analitika ir pagal analitiką tik tai priimami sprendimai. Ar ne? Tai nepasitikiu aš juos kaip į čempionus, aišku, turiu labai mėgstamą žaidėją ten Robertą Covingtoną, vienas iš pagrindinių defensive player of the year tų kandidatų, jau kelis metus iš eilės, bet na, tas oldschoolinis tradicinis reikia vis tiek kažkokio aukšto žmogaus ir tu bėg nebėgęs, mes nemetęs vis tiek tau nuims ir nuo galvos kamuolį ir tau sumažės skaičius puolime atkovotų kamuolių, faktiškai gaunus tik tai vienas metimas į ataką ir tada jau reikia grįžti, tai taip, NBA, 2K, graži komanda, turbūt patinkanti jaunesnio amžiaus vaikinams, tai, bet kad jie būtų rimti kandidatai, nemanau. Aš kaip paprastai sakau, at the end of the day, tu turėsi tvarkyti su Anthony Davis'u, play-offas. Taip. Ir, nu, būkim biedni, bet teisingi, neturi argumentų Houston'as šitoj vietoj, kad ir ką darytų Hardenas, kad ir ką darytų Westbrook'as, galų galia tas pats Hardenas, ir MVP sezonas, ir scoring champion, viskas, bet nu, jau ne kartą mes matėm jo tos tokius perdėgimus play-offuose. Man netrodo tas toks labai patikimas čempioniškas lyderis, nors irgi fenomenalu viskas, ką jis daro, didelė revoliucija, sakykime, krepšinėje, kaip jisai priverčia netgi persvarstyti krepšinio taisyklės su savo išprovokuotom pražangom ir trim baudų metimais, ar ne. Šiaip, nu, Mike'as D'Antoni turbūt ir yra toks revoliucijų treneris, nes galima prisiminti, ką jis žaidė su Phoenix'o Suns savo laiku, kur buvo Steve'o Nash'o, Mario Stoudemire'o komanda, tai tuo metu toje NBA tos 5-6 sekundžių atakos atrodė visiškai keistai, nes tada buvo žaidimas per postą su Timu Duncan, su Shaq'u ir taip toliau, o čia ateina komanda, kur žaidžia pick and roll ir 5 sekundę jau yra metimas ir apsistato snaiperys ir tranzicijoje mėto tritaškius, kur tuo metu atrodė kažkoks kosmosas, ar ne? Tai vat, lygiai taip pat ir dabar Mike'o D'Antoni komanda irgi daro kažkokias revoliucijas, bet aš netikiu, kad jie gali laimėti. Kas liečia dar vadybą Rocket su Darylas Morey, jau 10 metų ten dirba, tai irgi vienas iš tokių, kur iš bet kokio kontrakto situacijos gali išeiti, išlysti ir to kontrakto atsikratyti ir kuris o Polas su Westbrook'u panašus kontraktas buvo, bet akivaizdu, kad Polas jau žilint, kaip sakoma, bet vis tiek sugebėjo surasti, išeiti ir kažkokį naują būdą atrasti ir tai irgi labai įdomu yra. Apie Rokisus turbūt mes pakalbėsime šiek tiek arčiau galbūt play-offų, ten bus tikrai įdomu, pažiūrėsime su kuo jie startuos ir ten jau mačiapai visą kitą tikrai bus apie ką pakalbėti. Kilome aukščiau ir ten toks netikėtas pakankamai pavadinimas, jeigu iki sezono pradžios mes Thunder'us kas nors pasakytų, kad jie bus penkti kovo pradžioje, būtų gana keista, ar ne? Kur tos komandos stiprybė ir kur jos lubos yra šiuo metu? Aš manau, kad vienas iš faktorių yra kaip tik Chris'as Paul'as, nes po tų mainų iš pradžių švietėsi, kad Chris'as Paul'as net neplanuoja žaisti Thunder'us, ar ne, kad jisai
kad būtų išpirktas tas kontraktas ir jisai jau karjerą ten prie pabaigos nori žiedo ir norėtų galbūt jungtis prie Lebrono Jameso. Ir aš galvoju, kad jis kažkurio metu dar bus toj super komandoj su galimybė laimėti žiedą. Bet taip susiklosti, kad jisai paėmė rolę jaunoji komandoj, veterano, lyderio, nusprendė žaist, pakankamai motivuotas, žaist dėl play-offų. Nu ir tas tikrai puikiai gaunasi, aišku, tai nėra vienas Krisas Polas, reikia pasakyti visas kitas detalės, tai šiai Gildžis Aleksanderis, kurį jie gavo iš Klipperių, man atrodo, super žaidėjas už Polą Džordžą, vertinant dabar, ką jie gavo, tai visai normalūs mainai išėjo, nes, nu, aš manau, kad šiai Gildžis Aleksanderis auga iki All-Staro lygio. Toliau man labai patinkantis yra du žaidėjai, tai Danilo Galinari ir Stevenas Adamsas. Aš labai juos mėgstu, man Adamso charakteris žiauriai imponuoja, toks kietas centras, alkūnių meistras. Ir Danilo Galinari šioje eroje, kur reikia tokius trečinių polėjų, irgi puikiai įsipaišo, turi tokį pasitikėjimą savimbiškį sveikos arogancijos aikšteliai. Man tokie žaidėjai patinka. Tai Thunderiai tikrai viena iš tų komandų, kur maloniai stebina šį sezoną, bent jau mane. Krisas Polas turi 40 milijonų priežasčių žaisti, būti motivuotam, ar ne? Ne visus motivuojate pinigai, iš tikrųjų. Tai... Nu jo, kaip pusę mokesčiam dar atiduodi, irgi gal tada krenta. Jo, labai įdomi komanda Oklahoma, taip pat man ir Stevenas Adamsas, tikrai championship toks centras, nepamirškim ir Andrew Robertsonas grįžta, gynybos specialistas po 2,5 berods metų nežaistų, per pirmas dvi varžybas iš 3 tritaškius pataikė, tai jeigu dar ir tai atidarytų, tai būtų tikrai dar vienas didelis bonusas komandai. Man labiausiai imponuoja tai, kad veteranų komanda žino savo identitetą, žino savo veidą ir labai gilus suolas. Deniso Šriuderis irgi yra turbūt top kandidatas 6 žaidėjų tapti. Berods 80% varžybų sezono buvo top scoreris savo komandai. Turėjau fantasy, valio. Jo, Deniso Šriuderis. Ir irgi labai sveikos arogancijos, tarp kitko turi. Aš galvojau, kad jam bus čia sunku žaisti backupui, atėjus iš Atlantos, kur kelis metus paprastesniai komandai su savo dideliu ego žaidė startą, bet viskas labai gražiai dėliojas. Puikus treneris irgi buvo, kad kalbu, kad ant karštos kėdės prieš sezoną, bet patirtis ir suskurtas identitetas labai daug duoda krepšinėje. Tai tamsusis arkliukas irgi mano, nes atrodo turi va tas tokias dalis ir po krepšiu, ir žaidėjo pozicijoje, ir gynybos turi, ir nuo suolo to tokio firepower. Tai tikrai labai įdomi komanda. Šiaip kas liečia Scottą Brooksą, tai aš pasakyčiau, kad labai gerą surado balansą tarp aikštelės generolo Kriso Polo. Billy Donovan, atsiprašau. Man jie tokie panašus iš išvaizdos, kad aš sugebu juos supainioti. Jo. Tai, sakau, balansas tarp to, kad nu, tu turi aikštelės generolą Krisą Polo ir turi siautulį kitą kombo gardą Deniso Šrioderį. Ir surado tarp šitų dviejų žaidėjų tikrai labai gerą balansą. Kas pavyzdžiui, kai tik atėjo Šrioderis, tai jie kartu su Westbrooku, nu, man buvo mirtinas Oklahoma į kombo, kur nu, netrodė, kad iš to gali kažkas gero išeiti. O vat su Krisu Polu viskas jau yra tikrai kitaip. Ir Šrioderis jo, iš tikrųjų, irgi yra žaidėjas toks turintis savį naglumo, savanaudiškumo truputėlį. Ten Vokietijos rinktiniai ypač atvažiavęs, ten mėgsta viešpatauti aikšteliai. Bet Oklahoma šį sezoną aš irgi pritariu, kad labai efektyviai išnaudoja savo vaidmenį. Aišku, jie pabaigas dažniausiai žaidžia kartu su Krisu Polu vienam penketukė, tai yra logiška, bet šiaip rungtynių metu vienas kitą labiau keičia. Nu ir šiaip Gildžius Aleksanderis, kaip sakiau, jis irgi prieš viso šito yra labai svarbi dalis. Nepamirškim dar Nerlens Anuelio suolą, kuris tikrai labai, labai daug duoda ir gynyboje, ir visiškai kitoks žaidėjas nei Adamsas, žaidžia virš lanko. Ir su visu to antru penketu jie su Šriuderiu labai daug sukuria energijos, agresijos priešininkams. Jo, ten dar daugiau, aš dabar net kai kurios pavardės užkritusios, bet turi tokių skraidančių žaidėjų nuo suolo, kur energijos prideda. Ja. Tas stiprus suolelis yra didelis, aišku, pliusas gili, gan sudėtis yra backupų beveik kiekvienai pozicijai. Kilome dar aukščiau, dar viena komanda, kuri tokį diletantą kaip aš,
šiek tiek galbūt stebina toje pozicijoje, kurioje ji yra, Utah Jazz. Kaip jūs vertinate hormonų valstijos komandą ir kokie galbūt jų šansai? Stebinti manęs tikrai nie kiek nestebina. Man ir treneris Snyderis visą laiką atrodo labai įdomi asmenybė ir tai, kaip jie susikomplektuoja, nu jie visada turi komandą, kuri gali būti elitinė gynyboj. Man tik tai gal gaila, kad Maiko Konli taip kortos nesukrito, nes jeigu dar jis būtų visiškai sveikas ir pasiruošęs žaisti, tai nu, tu turi komandą ir su gynyba, ir su patirtim, ir su talentu. Donovanas Mitchellas, aišku, yra įspūdingas talentas, bet galima paminėti, kad didelė pergalė jam buvo ir Bojanas Bogdanovičius pasirašytas, kuris dabartiniam krepšinį gal jau labiau tampa tokiu ketvirtos pozicijos žaidėjų. Bet yra, nu, puikus metikas irgi, kaip apie Galinarį kalbėjau, čia tą patį galiu pasakyti. Yra arogancijos, yra naglumo, yra tas noras pasimti svarbių metimų ant savęs, jis tą turėjo ir Indianoje, kai žaidė. Tai manęs tikrai nestebina, nu galų gale Rudy Goberas yra geriausias rim protektorius lygoje turbūt. Tai aš nesistebiu, kad jie yra ten, o galėtų būti dar net geriau, jeigu Maikas Konli būtų sveikas ir pasiruošęs žaisti visą sezoną. Ir taip pat jie tokių neblogų žaidėjų atranda ir Jordaną Clarksoną pasiėmė, kurie labai jam reikėjo to scoring punch'o nuo suolo. Pasiėmė Manuelį Moody, kuris toks jau buvo nenurašytas ir puikiai atlieka to backup'o funkcijas dabar. Tai Royce'as O'Neal'as, ar ne, kuris Žalgirį turėjo būti nuo G-lygos pradėjo ir dabar yra tvirtas rotacijos žaidėjas, tai visa ta organizacija europinė. Kūnas Snyderis turi įvairiausio krepšinio patirties, pradedant nuo Mizūrio iki CSK asistentų, iki Utah Jazz pagrindinio trenerio, tai niekada jų negalima nurašyti, bet nežinau, aš jų kandidatais nelaikau, man gal truputį ir amžius jų trukdo, jau Joe Ingles'as vienas pagrindinių žaidėjų šiais metais tikrai padarė, nežingsnį atgal, bet jaučias tikrai, kad metais paseno. Labai daug ant jo stato pick and roll žaidimo su Goberu. Tai man truputį trukdo jų gal amžius. Konli irgi žingsnis, pavadinkim, atgal. Tai play-offose gali tai pasirodyti. 3-4 mėnesius nežaidė, dabar daug varžybų viename kondensuotoj vietoj tokioj, tai manau gali pasijusti visi šitie dalykai. Kylom dar aukščiau. Nuggets'ai komanda, kurią galbūt Lietuvoje šiek tiek daugiau žmonės stebi, vien dėl to, kad ten yra lietuviško akcentų, ne pačioje komandoje, bet vadovybėje ir trečioje pozicija ir ten bent jau per pastarąsias dienas buvo labai įdomių sudėčių kontrolinėse rungtynėse. Kaip ten jūs vertinat komandos galbūt naujai veidą, kuris dar nėra galbūt aiškus po karantino, bet ten vis tiek bus pokyčių panašu į tai. Mes kai kalbėjom apie Marką Kubaną, kuris negaili pinigų ir sakėm, kad yra šikštesnių savininkų, tai čia turbūt yra Denver Nuggets su ponu Kronke, kuris daug valdo franšizių ir netgi Europos futbolą yra įlindęs su London Arsenalu ir jis jau yra vienas iš tų, kur centą prie cento ir nenori nie cento daugiau išleisti nei reikia, bet kita vertus gerai dirbant klubo vadovybei, skautingu, jie susirinko įdomų kolektyvą. Nu, ir aišku, visada yra kalbama apie Nikolą Jokičį, nu, kad yra fenomenalu, kad tokių duomenų centras dabartinėje eroje suranda savo vietą ir grinai dėl savo natūralių talentų ir IQ sugeba dominuoti aikštelį, kur tu į jį žiūri ir tau atrodo, nu viskas, aišku, varžovai pick and roll'ais jį atakuos, kiekvieną kartą šers, polime kondicija ne ta, kad jis galėtų ilgas minutės žaisti, bet jis žaidžia ir jisai, nu, dėl savo IQ daro įspūdingų daug dalykų. Tai aišku, ir kiti ten yra žaidėjai, ir Mari, ir, pavyzdžiui, toks Bartonas energijos visiškas toks žaidėjas, kuris duoda ir gynybą, ir polimą, gal nėra to stabilumo, bet gali žaisti labai gerai ir apsistatė, sakyčiau, visai neblogai pagal savo galimybės ir tas pats Plumlee išeina baudos aikštelę dengt, tu turi kuo pakeisti Jokičių tose atkarpose. Nu, taip, tie lietuviški akcentai, aišku, jų dabar mažiau, kai Artūras Karnišovas jau pasuko į Čikagą, bet jie vis dar lieka, ar ne, ir, nu, įdomu, kad jie suformavo tokią komandą. Nežinau, kaip tau, Tvidai, tau Denveris, ar patenka prie tų įdomesnių komandų.
patenka tikrai iš to pačio savo įdomumo ir akcentas tas, kad tai vis dar yra Artūro surinkta komanda, ar ne? Bolbolas, ką dabar Manute Bolo sūnus išdarinėja trečių numerių žaisdamas 2,18 m ūgio su to vingspemu, turbūt vienu didžiausiu visoje NBA. Kas su Jokičium, nu, per viskas atrodė, viskas per lengvai pavyksta. Dabar išvišę, kaip pirmų numerių žaidė, žiūrėjau varžybas, tai atsivaro, nugarą užsiblokuoja, paso nepaduoda, atšoka žmogus nuo jo, tada jis savo ramiai iš eilutės meta tritaškį, tai neįtikėtino IQ krepšininkas, play-offos irgi gali jį per priekinę liniją truputį skriaus, nelabai įsivaizduoju, kaip jis kokį Anthony Davis ar Montrezą Harrelį iš Clippers sugaudytų, bet komanda tikrai įdomi, paremta komandiniu žaidimu ir bus įdomu stebėti, tik man atrodo, Džemalas Marija dabar traumuotas yra, bus įdomu, kaip jisai grįš į kolektyvą ir berods Milsapas nežaidė pirmas porą varžybų. Ja. Tai čia, kaip sakant, svarbus labai žaidėjai ir Gary Harrisas gal truputį atsigaus, pavadinkim taip, sezonas buvo prastas, nelabai rado savo vietos, krito ir statistika ir efektyvumas, tai manau, čia tai yra rezervai, kurie bus labai svarbus artėjant atkritamosioms. Kalbant apie Bolbolą, kaip tu įsivaizduoji, kiek jį naudotų jau vat, rimtose tikrose rungtynėse, ne kontrolinėse, nes aš irgi truputį stebėjau, yra įdomių ten dalykų, bet iš dalies man ir truputį fake stats yra, ką jisai ten susirinko per tos kontrolinius mačus su tikrai ne pačiu geriausiu pataikymu. Kur tu įsivaizduoji vat, tokį unikalių duomenų žaidėją? Play-offams atėjus, nelabai aš įsivaizduoju, būtų taikinys numeris vienas gynyboje, bet kurioje pozicijoje, kurioje jis bežaistų, nuo trečio, ketvirto ar penkto, manau, gali įmesti tam tikrose situacijose, panaudoti, bet šiaip nelabai, aš įsivaizduoju, dar jis per jaunas, truputį per silpnas fiziškai, neaišku, psichologija kokia tikrai nėra užgrūdintas, tai manau, kad labai geras jam čia apšaudimas va tokio training campo stiliaus varžybose sezoninėse. Nu jo, nes atrodo irgi kaip ir tėtis, kur rankos ir kojos yra vienodo plonumo. Ja. Tokie visiškai nestandartiniai duomenys ir, nu, aišku, skiriasi gerokai žaidimas nuo to, kaip jo tėtis kokiame žaidė NBA ir kaip dabar yra. Bet matai, Denveris linkė rizikuoti. Pasiėmė Michael Porterį su nugaros trauma, kuris irgi gali būti slaptas ginklas play-offas nuo suolo, tai jie mėgsta tokie out of the box sprendimus priimti ir su to pačiu Jokičium, nors ir buvo antram raunde šauktas, bet įdomus ir pas jos sprendimai ir dažnai jie pasiteisina, kaip matom. Jo, man pradžioj sezono gal Jokičius taip dar po pasaulio čempionato atrodė, kad kondicija jo gerokai dar smukus ir nu, jau taip jisai vargdavo, ypač gynyboj. Bet laikui bėgant kažkaip pasitaisė ir tos pompos gal pradingo ir dabar atrodo net ir tų kilogramų kažkiek atsikratė ar ne, toks tai, lengvesnis grįžo. Aš kadangi turėjau jį fantasy ir daug svaršiau, kai man siūlė jį tradint, tarsime, jį įsigyt, mainais į Dramandą, aš aišku pasirašiau greitai, bet kolega, kuris mane įtikino tam tradui, įmetė man nuorodą ir kad paprastai link naujų metų Jokičius jau atgauna savo sportinės kondicijas ir primena tą krepšininką jau, o ne tą žmogų, kuris gainiojo kamuolį kieme su draugais, ten ir tas pilvukas stanovaus ir visa kita, žodžiu. Bet net ir būdamas tas truputėlį apkunesnis, sezono pradžiai iš tikrųjų paliko tikrai didžiulį įspūdį. Visiškai netrodo, neįsivizduoju, kaip žmogus gali apsiginti prieš vieną, kitą, trečią ten ataką. Porą kartų iš tikrųjų užpuolo ir atrodo, nu, bejėgiškai, bet paskui susirinka savo 20 plus 20, nežinau, dar 10 asistų prideda, paskui apsigina, kai reikia ir paskutinė ataka jau neturėdamas absoliučiai jokių jėgų dar sugeba prasiveržti, pralaužti savo tiesioginį oponentą iš pokrašės įsimesti. Tai jau, aišku, svarbu, kad jisai kuo geriau pataikytų, nes tas žaidimas pick and pop su juo yra gan svarbus ginklas, kurį Denveris panaudoja. Tai, nu, aš tik tai manau, kad ir treneriui, ir klubo vadovams patys baisiausi dalykai būna vasarą, kai Jokičius išvažiuoja kažkur su draugais į Serbijos miškus.
nes tada jau nežinai, koks jisai grįž po tos vasaros. Manau, kad baisiausia būna, kai grįžta, tada iš karto su sveikata pasitinka, iš karto galbūt, žinai, ne taip, kad kiek tu čia sveri, bet kažkaip bando patikrinimą tą mediciną organizuoti. Gregas Popovičius darydavo, atsimenu, tokią, kaip jisai pats pasakojo, totalizatorių tokį komandoje, kur reikėdavo spėti, kiek po vasaros bus pridėjęs kilogramų Borisas Diav. Tai čia kažkokių panašumų turbūt galima surasti. Tik tais gal skirtingose vietose jie tą svorį priaugdavo. Bet okay. Beje, labai panašus man jie tuo aspektu, kad žaidžia grinai dėl IQ, kad ir kokios ten būtų kūno linijos, bet tai yra visiškai IQ žaidėjai. Ok, kyvam į viršų, kur jau du milžinai. Pirmieji bus kliperiai, kurie turi vieną įdomų čia įvykį per pastrasias dienas. Mes jau kalbėjom apie U. Williamsą. Kuriam laikui jis ten suspenduotas? Tai aš nežinau, ten dabar dar aiškinasi iki galo tą jo pažeidimą burbulo taisyklių ir nepriimtas ten dar sprendimas, bet jisai turbūt iš naujo karantinuotis turės, kaip aš supratau. Jo, mačiau, liktais dabar 10 dienų minimum karantinas ir jis tas berods ne suspendavimas gaunas, o dėl to karantino pirmas dvi varžybas berods praleis. Jo, nu tai aišku, čia tai nu, formalumai ten, tu būsi antras sydas, nu, vis tiek jau Lakeriai pirmas sydas ir nu, čia nėra kažkas tokio svarbaus, jie targetina play-offus ir viskas aišku, tai čia smulkmenos mano akimis, bet šiaip jie labai dar sugebėjo pagilinti sudėtį, lyginant su tuo, ką pradžioj turėjo, tai jie dar pridėjo Reggie Jacksoną, pridėjo Morrisą. Tikrai dar gilės negavosi tą sudėtis ir nu, man jie tokie atrodo labai spūdingai sukomplektuoti. Tai turi du piktus įžaidėjus Beverly su Reggie Jacksonu. Reggie nuo suolo išėjęs gali draskyti, Beverly net kamuolio nereikia, jisai dirba savo darbus, tegul ten Kawhis ir Paulas George'as suka žaidimą. Su Zubacu žaidžia pirmas minutės kaip tuo tokiu klasikiniu centru, jisai duoda offensive reboundų, duoda visko, ko reikia, tada išeina Montrezlas Harrellas, kur jau žaist pabaigoms žvėris visiškas priekiniai linijoje. Nu viskas man ten taip pas juos gerai sustatyta, sudėliota ir dar žinant, kad Docas Riversas per reguliarų sezoną taupo tuos lyderius minutės jų ten be jokių ceremonijų nukerpa, jeigu to reikia, jei play-offus būtų atėję tikrai gerai pasiruošę, dabar po pandemijos yra visada tų klausimų, kuris žaidėjas geriau, kuris blogiau treniravos, bet pagal komplektaciją tai man atrodo tiesiog įspūdingai. Na, neįtikėtina gynybinė linija startiniam penkete. Beverly, George'as, Kawhi Leonard, visi yra All-NBA, tie defensive pirmos komandos kandidatai ir daug kartų tam buvo, bet dar aš pabrėšiu, nežinau, kodėl taip staigiai nurašytas, aišku, traumų, bet dabar tikrai neblogai žaidė Džiokimas. Nu, dar vienas gynybinis žaidėjas su labai aukštu IQ ir tie dalykai, tokie instinktai nedingsta ir šiaip savo jis nebuvo. Ir metų žaidėjas gynyboje ir pirmoji komandai viso NBA. Jis buvo trečias MVP rinkimuose vienus metus. Jo, čia buvo tie Čikagoje įspūdingi metai. Landry Šemetas nuo suolo dar tokie yra žaidėjai. Tai Markas Morrison, nepamirškim, kuris labai daug įneša. Tai netgi ta antra jų linija su Harrellu, Morrisu, Šemetu ir Lou Williamsu. Tai paprastesnį komandai galėtų būti startinis penketas, ar ne? Tai viskas ten puikiai, puikiai sustiguota ir bus labai įdomu žiūrėti ir gaila tos, tikėkime, kapotinės vyks ne pačiam, gaila ne pačiam Los Andželė, ar ne, kaip visi norėjo ir laukė, bet vienu momentu tų komandų susitikimas, manau, įvyks play-offuose. Nu ir Docas Riversas vis tiek yra tas toks, nu, kaip vadinti, čempioniško mentaliteto jo. Treneris. Jis su Bostonu tą pasiekė, su Los Andželu turėjo vieną žvaigždžių komandą, kur galbūt nesusiklostė taip gerai, kaip norėjęs. Dabar kitas projektas ir jau šitas, man atrodo, taip sustatytas ir gynybai, ir polimui, kad nu, jie turi visus instrumentus. Aš tik taip bijau, kad jie per daug nenudegtų su to load management, kai kas antras varžybas žaidė, tai George'as, tai Leonard'as, kad jie neprarastų tos mūsų jau minėtos sinergijos dviese. Bet dabar gal nežinau, dabar visi bus viską praradę ir dabar visiems reikia savo atrasti iš naujo, tai čia, žinai, turbūt galima gal ir nubraukti tai, kas ten buvo tada, nes dabar matyt ir pailsėję bus kažkiek, vat, štai man šiaip labiausiai klausimas domina, kada komandos pradėjo rengtis, kaip pradėjo rengtis, kokį galbūt, ar
ta pati galbūt fizinio pasirengimo strategija pas visas komandas, ar čia galbūt tos bus detalės, kurios kažką lems, kadagi ta bus ideali sportinė forma. Manau, kad pradžioje tikrai mes jų labai daug žaidžiančių nematysim, bet po truputėlį tos minutės turėtų didėti. Ir na, bus, ta, tai bus vienas iš tų aspektų, kuriuos mes tikrai nagrinėsime. Nu, jie likusius reguliariojo sezono mačius gali traktuoti kaip papildomas kontrolinės rungtynės gerinimui savo tų ryšių ir žaidimo, nes nu, jiems pergalės pralaimėjimai per tą mažą likusį gabaliuką, nu, mažai ką keičia. Jie yra play-offų komanda ir kad jie antras sydas, o ne pirmas, tai čia nu, šiuo atveju visiškai nieko nekeičiantis faktas. Ir taip, jiems turbūt nėra svarbu laimėti visų ten tų aštuonių, laimės penkias, keturias, tikrai visų pralaimėti neįmanoma, net ir treniruočių režime, iš esmės, tai labai, labai patogi situacija. Na, aš galvoju, komanda yra taip gerai surinkta, kad jie vien iš savo talento ir, pavadinkim, dar taip nesusižaidę, gali nugalėti daugumą komandų ir jiems svarbiausia pasiekti tą jų tą piką pačių svarbiausių momentų. Tai visą, pagal tai visą tai, manau, ir dėliojasi. Ir yra žmonės, kurie ties tuo specializuojasi. Ir klausimas vėlgi, ar netgi play-offų pirmas etapas yra tas svarbiausias momentas, kai tą piką reikia pasiekti. Gal net ir jų metu bus dar gerinamas žaidimas ir ta sportinė forma turėtų kilti, nes vėlgi ten potencialiai turbūt arba Mavericks, jeigu Rockets galbūt šiek tiek kitaip, bet vėlgi labai daug kas priklausys ir nuo varžovų. Ir mes kylame aukščiausiai turbūt, kur galime bent jau žiūrint į lentelę, Lakers. Ar ši komanda turi silpnų vietų ir galbūt iš karto galima ją kažkiek, pagal kažkokius parametrus galbūt lyginti ir su Clipperiais iš karto, nes mes bent jau vakaruose projektuojame, kad toks mačas turėtų įvykti anksčiau ir vėliau. Nu, komandų visiškai be silpnų vietų nebūna, kad ir kaip susikomplektuoji gerai, vis tiek varžovai kažkur randa tavo silpnybę. Tai normalu, bet nu, man asmeniškai tai Clippers atrodo galingesni vien sudėties gyliu ir tai savo dviem penketais. Bet nu, Lakersai turi tandemą LeBrono ir Anthony Daviso, kas yra visiškas kosmosas. Ir aišku, kai jie dirbo vasarą ir nėriai laisvų agentų rinką, tai jų buvo vizija didžiojo trejeto, ne tik tandemo. Prie Daviso ir LeBrono turėjo būti dar trečia žvaigždė, su tuo jiems nepavyko, tas pats Kawhi Leonardas galėjo būti kitoje Los Andželo pusėje, bet vien jau LeBronas su Anthony Davisu, nu, tai man yra kažkas tai nerealaus, nes nu, mes turime geriausią lygos krepšininką ir tuo pačiu geriausią lygos aukšto ūgį, mano nuomonė. Ir aplink visą tai tau reikia lipdyti veteranus, kurie vis dar pajėgus atlikti tam tikrą vaidmenį ir nori žiedo vieną kitą jaunesnį žaidėją, tarkim toks Kailas Kuzma, kur atrodė minkštokas, pasitempė mano nuomonę ir visiškai neprastai atrodė pastaruoju metu, iki kol sezonas buvo sustabdytas. Pasijėmė, aišku, tų centrų, tau reikia ūgio, tu imi tuos rim protektorius, JaVale'as McGee, Dwight'as Howard'as. Metikų reikia vėlgi, Danny Green'as, aš apie jį jau kalbėjau, tai nu, visi žino, ką jisai duoda ir koks jis gali būti svarbus play-offų serijose. Nu, man Clipperiai arčiau širdies galbūt pagal komplektaciją, bet nu, būtų durna nurašinėti komandą su LeBronu ir Anthony Davis'u, čia yra nu, kosmosas. Aišku, man gaila, kad Avery Bradley negrįžta, nes aš manau, kad jisai buvo pakankamai svarbus žaidėjas jiems ir tai, kad jie pasikvietė J.R. Smith, aš nemanau, kad tai yra lygia vertė pamaina, lyginant su tuo, ką daro aikštelį Bradley. Nu, va dar nepamirškim, Rajonas Rondo nykštį susilaužė ir nežais visam tam burbule, treneris aikštelį. Kas LeBroną liečia, tai pamatėm, kad LeBronas irgi žmogus, mačiau čia tokią žilą dėmę ant barzdos, pasirodo, LeBronas irgi robotai sensta, ar ne? Bet kaip? Sakyk, aš paskui dar kažką pridėsiu galbūt. Jo, bet prie ryčio pridėti, tai Kailas Kuzma labai svarbus bus žaidėjas Lakersams, jeigu jis pasieks gerą formą ir bus naudingas, tai bus pagrindinis turbūt veiksnys, ypač iškirtus tiem keliem žaidėjams. Nepasitikiu J.R. Smith'u, Dion Waiters'u per daug to prasto CV ir neaišku, kaip ten komandai visą tą ir nesugadins. Bet ir mane labai nustebinęs iš tos pusės Dwight'as Howard'as. Jau aš senai galvojau, kad jam laikas supras, kad jis gali būti čempioniškos komandos tokiu gynyboj kapitonu, dėlioti aliupus ir neprašytų beprasmiškų paustų, kuris ten daužosi sieną. Tai
prireikė jam kelių metų, dėl to džiugu, būdavo čia interviu, kuris tam pasakodavo, kaip tritaškius mokinosi mėtyt, sėdėdavo, žiūrėdavo, galvoju, nu blemba, pastatyk geras užtvaras, skirs po krepšiu, susimažink tą savo ego, kuris niekam neįdomus, jis tą padarė ir matom, koks yra atgyvimas ir netgi fiziškai vėl virš lanko skraido, tai Rondo praradimas tikrai bus svarbu, Kuzmas vaidmuo nuo suolo bus dar svarbesnis, bet Clippersus pagal komplektaciją, pagal viską, gilumą to rosterio viso, tai aš irgi renkuos Clippersus virš Lakersų. Ir aš sakyčiau, kad Lakeriai, tie du lyderiai, apie kuriuos rytis, apie kuriuos visi kalba, jie tikrai turėjo žaisti didesnės minutės. Ir sezono metu mes matėme traumuotą Anthony Davisą nesykį, žaidžiantį per skausmus kai kuriuos mačiaus, ten manau, kad ir čia galima ypač po restarto, ypač klausimas, koks bus fizinis pasirengimas, manau, kad varžovai tą irgi turi omenyje, aš nežinau, Rocketsai tą turi omenyje, kai skaičiuoja savo tas statistikas, kad varžovai gali suvūžti, ir dėl to mes imam Takerį, nes aukštesnio žmogus mums nereikės, bet... Nu, čia yra dar kitas šiaip momentas, kurį mes gal kartais pamirštam, vertindami Anthony Davisą kaip šiuo metu gal lygoje, nežinau, top 5 žaidėja, jis neturi patirties svarbiausių serijų, čempioniškų serijų, jis nieko panašaus niekada neturėjo New Orleane, kad ir kaip jis gerai žaidė ir atrodė, ir kokį jis IQ turi, ir kaip jis pridėjo metimą, kaip jis dominuoja, bet jis to neturėjo. LeBronas Jamesas, tai nu aišku, jisai buvo įpratęs vesti vos ne vidutiniokus paskui save, žaidžiant be keitimų play-offose, ir laimėti rytų konferenciją kiekvienais metais. Tai LeBroną paliekant ramybėj, su juo viskas yra aišku ir viskas yra gerai. Anthony Davisas, kad ir koks geras, nu jis neturi dar viso šito, jis nėra to praėjęs. Tai vat irgi įdomu, kaip tas atrodys. Aš aišku tikiu, kad jam problemų su tuo nebus. Nu, Anthony Davisas problema yra tame, kad jis visą karjerą yra pastoviai traumuotas. Ir kitas dalykas, turi jis truputį patirties, jie atsimeni prieš kelis metus New Orleane, kai su Rondo tuos metus žaidė, berods 4-0 nusvypino Portlandą, kuris buvo berods antroji vietoj vakaruose. Tada ir Anthony Davisas, Holiday buvo Rondo, tai čia buvo turbūt jo didžiausias pasiekimas ir taip netikėtai 4-0, tai bet labiausiai nerimo keletos traumos, tai bus įdomu stebėti ypač šitam tokiam kondensuotam, kaip minėjau, laikotarpį. Ir po šito kondensuoto laikotarpio mes, kai sužinosime visus play-offų dalyvius, tiksliau dalyvius, iš principo mes ir dabar jau žinome, bet sužinosime vietas, sužinosime poras, tikrai bus įdomiau aptarti jau konkrečiau, galbūt net ir ne vieną epizodą metu, nes jeigu ten giliau mes kapstysimės, tai to laiko tiesiog mums neužteks, bet pažadame prieš kiekvieną play-off etapą dar kažką aptarti. Vėlgi priklausys ir nuo feedbacko, kas konkrečiai įdomu, ar apskritai neįdomu, ar įdomu tik įdomus tam tikri dalykai. Šis epizodas jau į pabaigą. Ačiū Ryčiui, ačiū Tautvidui. Lauksime jūsų debiuto jau šį penktadienio vakare. Rungtynės tarp Nets ir Magic, taip? Taip. Taip, visiems gero sezono restarto ir mums, ir žiūrovams, ir krepšininkams, ir lygai, kuri bandys visus tos protokolus įgyvendinti. Tikiuosi, kad viskas bus gerai ir mes kalbėsime tik apie krepšinį artimiausių metų. Dar kartą ačiū visiems geros dienos ir iki. Ačiū, iki. Iki.